Seni, dar vieną, bum, batonį. Aš Amsterdame bandžiau triufelių. Sapas tai prieš muštynės irgi daro maždaug. Kis. Toliau to. Rytas persėda ne nuo kavos, o nuo šūdo. Ir į ryčką. Aš jau nebežinau, ką čia galvoti, iš visų pusių tik einu ir einu komentarai. Reikia susimastyti, ką reikia padaryti, Ričardą, reikia susimastyti. O tai, kad jie lenda, tai ta, sakyk, pramatys. Einam tvarkytis, jau važiuoti reikia. Gerai, aš palieku išskleistą dar kišenę, tai jeigu ką laikyti, laikykis netoli jos, gerai? Gerai. Nu, 96, dabar 97. Tokiai beipas pas. Mažiau net biški. Nesakyk, patogu. Kas šitas? Jis viskas susijėtų, ką man reikia. Juk kaip vaverėlą. Vakar turėjom absoliučiai fantastišką, pasakišką vakarą. Ir tą nuotrauką tai įrodo. Žmonės susirinko su savo valtim. Pasiruošęs ryškį? Jis. O čia atrodo, kad ką tik perplaukėm Amber Seal per vandenyną visą komandą. Kur lėkėm? O mama. Gerai, į kitą vietą. Su tavo mama iš kitos pusės. Varom į kopustėlius, raketinę bazę. Šiandien pas mus jungas kas? Safas! Tai turėsim labai painą, smagų vakarą. Paraminį vakarą. Kaip visą laiką vieną iš savo vakarų mes skiriam kam? Ukrainai. Nes tikrai reikia ir noriu jumis paskatinti. Taip jaučiu. Bet tik dabar taip sakau, lyg dar vyks karas. Aš tikiuosi, kad karas bus jau pasibaigęs. Ukrainai laimėsi nebereikės. Bet reikės atstatinėti, tai vis tiek aukokit. Nes Safas iš kitos pusės yra irgi Safas. Kur esam? Mes esam kopustėlės. Baig. Bet aš pritarsiu, žinau. Mes atliekėm į kopustėlius, raketinė bazė prieš eismus. Matom, kad esam čia, nes parašytam miško broliai. Tai ten nesvastikas. Aš jau kisliaukus sakiau. Taip. Ten keturi žodžiai. Ryčiokas. Keturi žodžiai. Tavo vakarykštė naktis tai yra. Tai gerai, ką mes veiksim šiandien? Bandysim išgyvent dabar iš kurį laiką. Eik tu savo, ta prasme, kai su oru susimaišo dar blogiau atrodo. Atrodo, kad tu bezdalų sirupų bezdė ir su oru prasiskaidė. Tai dabar žinot, su ko susidėjot. Wow. Tu kaip, tu visiškai skunkas, kur jauti pavojį ir savo paleikti bezdalus. Tai žodžiu, tada valysim čia kažką, siūsim valgyt, paimt, Safas atvarys suoje. Nu, ne tuoj, gal nežinau. Aš turiu dar. Nenoriu. Cheeseburgerio nenori, tai... Vietas? Čia nemaišelis, apka. Norit cheese'o kas nors dar? Oje. Tada kaičiukai. Dar tu yra. Gležas visakyti. Aš. Jūsų. Ačiū. Nu, davai. Ai, gerai, jiem, aš nenoriu. Tik man tu imi. Tu imi tik tam, kad tu parako turėtum gynybai. Na, aš apie tai pagalvojau, bet galvojau morkyčių užteks nuo šiandien. Bet mes galėtume kept, bet mes šašlykų neturime jokių nieko. Mes kaip ir tenis? Pas prano yra. Mes palikom viską. Ai, palikom. Bet tai tada reikia nusipirti. O mes šašlykį neturim? Turim. O anglių? Yra. Ar žinai? Adriakėtinio kūrė. Ar žinai, atrodo, kartais tiesiog nusprendė pabaigti pokalbį savo nuočiūrą. Matau, kad jau jisai nebe pokalbėje, kurį... Tašką padėjo anksčių laiką. Bet kad jie zirbti.
tai... Tai turim ar neturim? Turim, jūs sakiau, pasidiniai yra dar. Gerai. Pelės tik vieną maišą buvo supisusios, tai dar du liko. Kepė mažu šašlykiukus pelės. O čia jis žinodamas, kad mes esam atvarę, ar ne? Ne, aš pakamėjau. Tai aš gal su kamerą dar negaždinsiu. Labdien. Galim įlėkti? Kaip sakas? Galim lėkti? Tikrai taip. Gerai. Ten darysim. Ja, aš čia turėtų galbūt. O. Ką tu filmuoji, Ryškio, dabar mes nieko nedarom? Su juo reikia atsargiai, jis viską filmuoja, viską daro, čia pasakysiu. Todėl reikia mušti jį labai stipriai. Jis turi tiek medžiagos. Šeimų žmonių. Tai reikia saugot, gerbti ir mylėti, ne? Taip. Va, būtent, va taip ir reikia. Supratot? Man patiks tavo kameros vaizdą žiūrėti. Iš pabėgimo kambario išėjus man. Ir tada gydai šitas vaikas. Kur stato? Tai, aš manau, kad galim statyti. Kas buvo? Patikrinau tvirtumą kemperio, tvirtas. Su galva? Su ko turėjau su tą patikrinau, buvo galva vietoj. O tam duris netrukdo. Čia viskas, aš iš intuicijos šiaip iš to kemperio daugiau važiuoju. Nes jis sustoja visą vaizdą. Aš nematau, pavyzdžiui, kur kuoliukai. Sekai pažiūrė gale kuoliukus. O kodėl šitas žaidžia su kamuoliu? Hi, my name's Tony. Prie ko čia aš? Šitą saugo. Oi, kituna. Labai stipriai. Gerai, gaunu įsakymą, atvažiu tualetus, bet realiai, kad atvažiu tualetus, reiktų vieną žmogaus, turbūt pagalbą. Drąsiai, Ryška, gali. Galim varyti. Nevai, iš nakvynės. Ne, žinot ką, pirmas pataikęs, užsitikrina jau savo, tarkim, pergalę, vieną pergalę Durniaus partijai, davai. Davai, pataškę tada. Atspiriam iš čia. Ką čia darai? Batus pesmum. Nu, pakomentuok dabar, kas buvo. Praspyriau virš kemperio kamulį. Kur mėgosi šiandien? Oi! Smalu. Ai, blėti! Viskas užfiksuota. Į duris. Susikeikė taip, kad būtų labai arti. Oi! Šalia. Pirmas bandymas. Viskas gerai, man ten? Jo. Ką tada reikia turi? Aš tiesiog noriu jį labai apkabint. Gerai. Aš taip apkabinu. Trečias bandymas. Aš bandžiau padėti kiek galėjau. Aš jau prašau pats atsidėk. Aš čia filmuoju. Kas mum yra, kebra? Kodėl tavęs kalpoja čia vis? Imk, aš žiūrėsim aš daug. Oi, tu nafi, kas jim yra, kebra? What the fuck? Vėl pašyko kažką. Čia belė kas? Na, kokio vaizdo? Gerai, apadėsiu. Kas čia buvo, ką tik? Konkorė, žinau, užmečiu ir jis su lasdą atmačiau.
Kokia būtų ironija, juk išlekas į tualetą su valyt. Nebūtų ironija, nes aš būtų lievai. Oi, valys šūdo. Čia nereikės valyti, ne? Nu, bet turėsi lėsti. Man palygėjo du masyvų šūdai. Tu išėjai jau, tai vieną tik lėsti. Du skirtingų spalvų atrodo, kad ir skirtingų žmonių šūdai. Da, atsilošėm ir pato. O, žiūrėjom. Oi! Oi! Siuvi! Tik 38 kartai. Gerai, kas nori toliau. Kas dar kokį bandymą darom? Sapai, gali iš naujo ateiti suvaidinti, kad mes pirmą kartą tada susitinkam. Gerai. Kumoji? Aha. Ja. Kažin, kada Safas atvarys? Aš nežinau. Sakė, vėl buvo. Aha. Ne, žiūrėkit Safas čia. O, wow, geras Safas. Oho. Wow. Oho. Trys. Būtų fainai ketvirtą padarytų. Gale, kaip cool būtų. Safas. Kas? Kas man tai yra, sakyk? Safas. Safas, sik. Kaip tu? Dabar biškai blogai, bet būsi gerai. Kaip tu atvarai? Atbėgau miškais. Tai jo, jo, jo. Šiaip geras, 4 valandas miškais. Ai, geras. Galvau arčiau. Varom, tu smakšinę. Važiuojam atgal biškį, reikia iki pardės. Atsiprašau visų. Pizda, tai pukis ką tik nužudė, žvirksiu iš žok. Žiūrė, aš eisiu per kamerą ir tu paimsi per vidurį, nes aš nepasiuk į galvą. Tai. Čia kamera? Jo. Nepalau. Pasitiktumėte Matas Grimanis, Aidas Jankus, Matas Bartuševičius ir Laurynas Gelskas Sapo. Kaip jūs laikotės? Kaip laikaisi? Kaip jūs laikotės? Kaip laikotės? Kur jūsų rankos? Kur jūsų rankos? Padarom banką. Visi liuksus rodau! Visi suplašlaitais, visus suplašlaitais! Dar reikia bankas! Nuo šios karo plašlaitais! Kaip laikotės? Yeah. Kaip laikotės visi? Kaip jūs laikotės? Pažiūrėjau šią kartą apie banką! Yeah, pasiruošę! Kaip? Taip reikia uždarinėti kemperį! Nu, tai ką gero. Tai kaip vasara, Laurin? Nežinau, nieko labai kažko blokio. Sveiki atvykę į trečiosios komandiruotės trečią seriją renginį. Davai, iš naujo padarom, ne? Bet su visu apšildymu, su komikais, pilnai dar vieną kartą. Labas visiems atvykę į kopustėlius ir vienas įspūdingiausių klausimų buvo... Jo, vienas įspūdingiausių klausimų buvo Simono, kai jis sako, kaip jūs laikotės kopustėliai? Šiaip kopustėlius labai jaučiau čia nice camper, nes labai airdas nuperdė stipriai ir mes turėjom dabar. Ryčka. Dabar tu man veido nuperdė, kai lypom kemperį, ką tu slaikstai. Ačiū Dievui, kad nėra dujų kažkur. Žinai, kas yra jokingiausia, kai iki keliai video žmonės rašo, oi, koks painas pas jūsų vaibas, kaip norėčiau kartu keliauti. Jo, kai airdas šikas mūsų svečių įveido tiesiogiai. Bet šiaip ryčka šiką visą dieną, ne aš. Gerai, ryčka pradėjo. Ryčka šiką ir mane kaltino. Gerai, va, dabar. Ne nuo tos kojos pradėjom, gal sakyčiau, renginį. Ačiū visiems, kad susirinkot.
Tai gal iš karto pasakau tą dalyką, prieš pralaužiant ar po pralaužiant? Prieš. Šiandieną, kaip žinot, ir mes kiekvienais metais dabar tai darysim, tikėkime, kad jau paskutiniais metais, kada reikės skirti karo reikmėms ir kitą kartą, kai skirsim pinigus Ukrainai, tai skirsim jau Ukrainos atstatymui ir būsim laimėję karą prieš šiukšlės, bet tai yra antri metai, kai skiriame pinigus Ukrainai. Šiais metais mes jau surinkome atskaičius mokesčius daugiau negu 4000 eurų. Mes pridedam nuo savęs ir turim 5000 eurų. Tai ačiū jums labai visiems, šitie pinigai iškeliauja Blue and Yellow. Ačiū jums. Mes kaip pamatėm, kaip yra et ir vėl tas pats, kas man. Aš net nemykčiai čia mikrofui, man. Jo, lokobedu, jisai lygiai tą patį sakė. Aš... ir šiaip... Mes kaip pamatėm, kiek žmonių atėjo, galvojom, gal net kitą renginį reikėjo paramos. Jo, iški gaila dabar, kad į šitą tiek daug žmonių atvarė. Bet dabar jau turim dėl ko pralaužti, turim progą. Oficialiai, ne? Jo, tai kas turit? O, turit. Matau, koks sujudimas yra okay, didelis. Okay. Labai gerai, labai gerai. Tai gerai, bet dar nelauškit. Aš girdžiu, aš net garsą girdžiu, kad jūs šitą knaibinėjat, jo, ne? Aha, kažkam išlungi piršto dabar traukia, tiesiog tai visą dreba. Davai paknibinėkim visi. Oh my god. Koks geras. Varlės prūdė. Aš tikiuosi, kad dabar paukščiai neparskris, žinai, kas dabar. O, kur kregždės tokios, what the fuck, kas tiesiog, dabar vyksta? Kislekas atsiranda, tiesiog tai prisikvies kislekas. O, oh, fuck, čia, blėt, jo, kisleko solum reikia kviest. Jeigu kislekas pasiklysta, šitą darai ir jis jau parbėga tiesiog. Jo, su kisleko, ką tik buvo istorija, ar sėdžiu kemperį, sako, duok man du alaus, sako, aš einu į hamaką, daviau keturis, jis paimė ir išėjo ir net nesusimąstė, kad čia keturi, o ne du alaus. O kur yra ai, ten kislekas rimtai pamakė savo? Pamakė, jo nėra į stėliką, žiūrim. Jis dabar guli iš šokio ir myžo tiesiog. Jis žiūri pralaužk vieną šaltą su savim, kur buvo. Tai pasiruošę visi? Gerai, ant trijų, ar ne? Tai daryk. Trys, du, vienas. Žiūrėk, jums netrodo, kad kažko mūsų svečiai trūksta šiandien. Mhm. Kepūras? Kepūras. Jo, nes mes visi su. Tai jūs, vagilkas, jūs pavogėt. Mes nepavogėm, tu pamėtėt. Ne, aš turėjau kepūrę irgi tokią skryblę atsinešti ir neberandu niekur. Jo, bet tavo buvo nepakankamai gal išraiškinga, sakykim. Mes tau turim kitą skrybelę. Mama, nupirk man sombrero, aš noriu būti kaip kavaliero. Mama, prašau, mama, aš noriu valgyt burytas, mylėt senioritas. Mums jokinga, kad pirmą dieną kislekas buvo gavęs šitą skrybelį ir sako, o geras, aš turiu somhejo. Tai Safai pasako. Jo, tai... Kaip pradėjai karjerą savo? Ai. Iš kur tos idėjos? Gerai, jo, ką gerai, palinkėtum? Gerai. Kam? Kokie ateities planai? Jo. Kuris tavo video tau labiausiai patinka? Ten, kur tavęs nėra. Neišt. O, hekleriai. Jo, jo. Mhm. Jau už, taip paėmė už snapą šunį. Tarpalok. Man pasirodė, kad ten tas... Gerai, dabar guli, nejuda, bet guli. Jo, gerai. Man pasirodė, kad ten tas vaikas vežimėlį. Bet lygiai tą patį daro. O šuo atsisko, gugu gaga. Aš vieną kartą Airbnb tiesiog balti patalai ir aš tenais vienas nidoje gyvenau. Ir irgi šokolduką buvau pasiėmęs ir valgiau, galvoju, nu ką čia galiu, jau ne savo namuos, ne savo patalos, galiu atsigulis pavalgyti skanėstų. Sorry, bet tu labai keistai su sombrero atrodai. Atsakyk, sakyk. Ir valgau šokoladuką. Duką, ir toksai po to pasižiūri į patalus, grinai paklodė, ir dryžius rūdos, ir grinai toj vietoj, kur šikna galėtų būti. Ir tikrai, tikrai, tikrai neįtryniau niekaip su šūdais, tiesiog toj vietoj kažkaip sugebėjau ištepto šokolado, ir aš galvoju, blemo, jeigu apie mane atsiliepimą parašys, kad aš šikau į patalus. Bet tau žinai, kad tau reikėjo pirmam parašyti. Mes visą laiką bet irgi daro. Nieks netikė to, bet tikrai šokoladas ten buvo. Tikrai man tai. Gerai, nu. Okay, tai... Mūsės čia ne dėl šūdo prie manęs. Tai jo, tai mes turėjom problemų biškelį su išsivalymu visu ir buvo, bet esmė, kad mūsų sodybai buvo, aš neskiriu, kas yra pelės, kas yra žiurkės, bet, okei, okay, žinau. Žiurkės, kuri šardo chatas šiandien. Kodėl? Kalba žmogus, kuris gerai. Kalba žmogus, kuris gyvena kiekšį rajone. Ne, tai iš mano pelytės išeina. Tai pas mus buvo sodyboj pelių arba žiurkių.
Arba kekšių, dabar jau nežinau, tiksliai, dabar jau nežinau. Ne, buvo pelių turbūt. Ir jos, ir aš esu vieną kartą su kursiokai šventęs, ir mes visi išlūžom, ir liko vienas kursiokas, kuris negeria miegot, ir jis sėdėjo tiesiog ten prie telefo, ir jis yra net nuotrauką nufotkinta, va galėsiu permest. Įsijunkite ir dropą permesiu. Tiesiog ant stalo stovi peliukas ir valgo sausainį. Bet žiauri, žiauri mielas. Ta prasme, ten tikrai negali būti žiurkė. Ten peliukas buvo. Yeah. Ten Stiortas. Aš beveik garantuoju, kad Stiortas jo vardas. Ir, žodžiu, jos buvo pas mūsų išsiveisusios sodyboj. Ir mes metus laiko, nu gerai, beveik metus laiko, kokius 9 mėnesius laiko, mes nebematėm, kad pas mus pelių būtų sodyboj. Ir tada paaiškėjo, kad jos persikraustė. Tipo, kaip visiškai jos išsinuomavo kitą būstą ir visa šeimyną perėjo tiesiog į šitą kemperį. Tai jo, bet išvijom, viskas gerai. Su kemperiu viskas tvarko. Nu, ne viskas. Ne, gerai, iš šitos pusės, jo. Kaip sekės daug, toliau pasiruošimas? Nebeprisimenu. Nebeprisimenu. Jeigu jums reikėtų spėti, kiek dar metų išgyvent šitas kemperis, ką jūs sakytumėt? Tai plius minus. Šiuos. Ne, okei, okay, skaudoka. Skaudoka. Gerai, paplokit, tipo, aš sakysiu dabar numeris, jūs paplokit, kiek jūs galvojat, kad metų. Vienas. Skaudu. Du. O. Trys. Keturi. Ai, šiandien mes baigiam, ar ne? Okay. Mes turim statymą, kad 2 metus. Bus kitais metais dar bus dar ir tada dar kitais bus atsisveikinimo turas su kemperiu. Ne, ar nemanai? Manau. Nes technikinę ne Vilnių vežėm jau šiais metais. What the fuck? Gerai, sorry, Safi, kad tave tai palikom nuo šaly. Pasako, kas tavo gyvenime yra nuo, kokius etapus tu perėjai dabar, nes tu keletą etapų turi visiškai naujų, kurie tau biškį svetimokį yra, gal net sakyčiau. Gali išdėlioti tokia tvarka, kokia tik nori? Santykiai kaip dalykas visai toksai. Meilė tas dalykas, jo. Jo, aš ilgą laiką buvau kažkaip vienas, buvo protarpys, buvo kažkaip. Du. O ko, atrodo, negalėčiau būti santykas palata? Man taip jokinga. Ne, tai gal aš nusimsiu tą skrybę, negaliu šnukėti. Na, parodė, kaip tu. O, blemba, jis be sombrero, kitas žmogus. Jo, tai meilė yra mano dalykas. Tu esi santykiuose? Jo. Kaip sekas? Šiaip gerai, mes tik atvirai galvom, kad tu gėjus. Jau. Rimtai? Ilgą laiką, komedijos pasaulyje ilgą laiką sklandė kalbos, kad tu ko gero esi gėjukas. Dėl to, kad su Viktoru tiek būna kartą. Jo. Aš sakiau nedaryti tokių dalykų, aš manėte, per daug mūsų idėjų, kurių nueina iki to, kur gal biškit per daug, žinai, kur taip nereikėtų. Kaip įdariukas, bet dabar taip nemanom, bet jeigu jūs įskirtum, mes tada 100% galvotum. Ne, aš dabar jau laikysiu garnai, kad nu negalvotų, žinai. Jo. Tai kaip sekasi santykiuose? Tau tai naujas dalykas, ne? Tu nesi turėjęs rimtų santykių. Aš turėjau santykių. Kupiški santykius 2 metus trūko. Jo, rimtus santykius. 2 metų santykis vienas buvo. Vienas lytinis. Po to labai santykis. Vienas buvo lytinis, kitas šiaip santykis. Tai toks, vieną dviejų metų lytinis santykį esu turėjęs. Tada turėjau kelių metų santykius su savim labiau gal tokį. O. Dėl to nedai buvo į vienas. Ja, taip. Ja. Tada turėjau vieną tokį santykiuką irgi ten kelių mėnesių. Vėl turėjau gepą su savim santykiu. Ir dabar santykiai jau tokie, kad nebe aš vienas jau. Tipo, jau egzistuoja ir antras dalykas kažkoks. Wow, cool. Ja. Sveikia. Šiaip papuokim santykiai! Ja. Kas už santykius? Tai čia man nepopuliari nuomonė, bet santykiai yra gerai. Santykiai yra jėga, gal net sakyčiau. Jo, aš tau galiu paantrinti, aš irgi susiradau merginą. Gerai, bet dabar apie mane kalba. Oh, fuck you. Kiek tu, Mantelė, esi? Kiek aš santykiai esu turėjęs? Ne, kiek santykiuose tu esi jau laiko? Ai, aš žinau, kad tu esi turėjęs santykių, bet tu nesi niekada ilgai išbuvęs juose. Niekada net. Aš kaip sakau, nu taip, aš jau kurį laiką esu. Nuo gruodžio. Kelintos. Aš esu Ne, mes nėra kam reikia apsibrėžti. No. Aš kaip sakau, aš jau esu išdraugavęs pilną vieną ciklą. Mm-hmm. Jo, bet tu darei tą tokį draugavimo pasipiršimą. Nu, tarsime, ar buvo official draugavimo, nes aš nebesuprantu. Jo, aš sakau draugavimo. Ar jau suauga žmonės, ar vadar, nu, galvoju, reikia datą tą turėti. Bet aš nežinau, kaip reikia prie to. Man, Safai, tu atrodai toksai žmogus, sorry, dabar nepyk, kad pasakysiu, bet man tu atrodai toksai žmogus, kur tu visus dalykus, nu, turi tai padaryti oficialiai, kur oficialiai pasakyti, kad draugaujam, oficialiai
bučką datą turėti. Ir tipo oficialiai žinot ką. Aš pirmus 5 deitus tik leidžiu į žandą pabučiuoti, žinai, jo, aš turiu. Jinai tave į žandą bučiuoja. Jo, jo. Jo. Tai aš tavo labai labai faina draugė, beje, turėčiau pasakyti. Jo. Aš būčiau galėtinai už, kad jinai būtų tavo žmona. Okei. Okay. Sorry, kad skubu gal labai. Ja, ja. Ir aš tą pasiūlymą draugauti irgi galvoju, nu kaip prieit prie šito. Tai tiesiog sakau, nu, tai reikia tos datos kažkokios vis tiek, nu kažko atsimušti. Tai, nežinau, draugaujam gal tada kaip ir ja, palangoj tiesiog. Notarį nepasidarė tą notarą. Ja, ja. Davai, bet draugaujam. Ir tiesiog stabdėm žmogų, kad per kirstų. Davai, bidaro draugaujam, gerai. Da, aš iš savo pusės draugauju su tavim. Jo, ir jam žinant fotkę su papūga, kur data yra išrašyta, kad neužmiršt. Darai klaidų dabar tokių, kur atrodo nerašytų klaidų kažkokių? Jo, tu žinai kažkokį, pavyzdžiui, dalyką, kur tu kitaip įsivaizduodavai ir tu dabar, būdamas santykiuose, supranti, kad tai klaida jau yra santykiuose. Jo, aš, pavyzdžiui, galvoju, to prasme, tvarkytis reikia normaliai. O čia man toks buvo, biškai, kad galvo, gal čia jos dalykas, kad per daug nori, bet ne, man, pavyzdžiui, tvarkymas jis atrodo, kur aš pagal vaibą savo jaučiu, kada reikia tas kelnes nuo kėdės perdėti kitą dalyką. Ant sofas numežinai. Aš turiu išjaust, kada reikia jau skalbti, tai kai tiesiog nebeturi triusikų jokių. Bet pasirodo, dabar niekad aš nebeskalbu, nes jinai vis greičiau viską padaro, visų metą ir toks. Tiesiog įsiskalbė patys ir viskas. Tiesiog susitaikus su tokia. Tai tvarka iš esmės buvo tavo dalykas? Jo, jaučiu vienas iš tokių, aš šiaip tai nežinau, šiaip visai tvarkingi kažkaip einasi santykiai. Tik pas mus šiaip atvirkščiai labai stereotipiškai, jinai neturi panos dalykų labai ir aš labai turiu panos dalykų. Žinai, aš išsišikinėjau labai, aš tenais. Tu išsišikinėjau, tai? Aš toks romantikas labiau ir panašiai ir jinai atvirkščiai viskas yra. Ai, bet aš nežinau niekada, kad tu išsišikinėjai. Jo. Pasakyk man negražų žodį ir pažiūrėsim, kaip bus. Tai esi užsišikinėtojas. Maik, na. Okei, va toks užsišikinėtojas, anesi. Pasirodo, nežinau, gal kitur ir nėra, bet su maniškai buvo taip, kad labai pyksta, kai 3 kartus tą patį valgyt pasiūlai. Iš eilės. 3 kartus, žinau, aš tipo valgom vištienos. Bet tu liūdna, kad tu tą patį visada valgai dalyką. Čia. Aš toks taupus. Ai, okay. Ekonomiškas bet, ir viskas. Okay. Tai jo, tai va šitas dalykas. Nežinau, kad tipo, čia reikia labiau kūrybos įdirbti šitą dalyką. Mm-hmm. Aš nesuprantu šiaip gaminimo meno. Man nesuvokiamas dalykas, aš kažkaip irgi tiesiog mėgstu, vat, kai man pagamina, tiesiog gal labiau vat, tas dalykas man patiktų toks. Pats valgymo procesas patinka man, bet gamyba nelabai. Ir aš tiesiog gaminimą, pavyzdžiui, vertinu 5,6. Jo, aš nesuprantu to koncepto, kad tu gali meilės į tai įdėti ir ta prasme valandą dvi daryti ir per 5 minutės suvalgyti. Kur tiesiog ieškai ką per teliką jungti ir vis tiek pažiūri tik 5 minutės ir jau suvalgęs būna. Mm-hmm. Tai aš tiesiog, kai saugą menuos, tai labai be meilės darau. Kažką sumetu dešrą, batonas, viskas. Ir, ne. Bet dabar, kai atsirado santykiai, tai kažkaip biškiai atsirado. Norą jai kažką padaryti skaniau. Ja. Bet aš, pavyzdžiui, pas mus net ir valgymo procesai visą laiką atsikartoja. Pavyzdžiui, yra jau kars nuo karto būna tas, kur randi sumuštininę. Žinot, kur randi trikampę sumuštininę, laimėjai 2 savaitės. Bet po 2 savaičių vėl jinai nutolsta, kažkaip jinai nudreifuoja. Tipo, tu randi sumuštininę tą trikampinį ir galvoju, oh my god, čia yra geriausias dalykas pasaulyje. Aš dabar visą laiką darysiu trikampį sumuštinius ir tada ties 2 savaitę toks biškinai kažkur pradingsta ir tada zaibys, nes po 2 metų vėl atsiranda to sumuštininė ir tada vėl tu esi laimingas. Nėra, kad nuo to slepia tiesiog sumuštininė, jėva. Ir tas yra irgi. O pas jūs, pavyzdžiui, nebūdavo tai, kad kai važiuojate ekskursijoje, tai tas, kuris yra padaręs, kurie turėdavo trikampinę sumuštinę, matai, tu biškai jaunesnis esi už mane, nes pavyzdžiui pas ekskursijų šitie dalykai labai mano būdavo. Jo. Disko sausainiai. Taip, va. Jo, mm-hmm. Ir trikampinis sumuštinė. Gerai, davai, žinot, o jūs, kai važiuoji ekskursiją, būdavo, man atrodo, 4 dalykai, kurie apsprendžia tavo turtingumą maždaug. Tai yra sumuštiniai. Parodo maždaug iš ko tu drėptas. Kas viduje yra? Ar tik sūris ir šlapenka? Jo. Ar dar kažkoks kiekiukas yra įdėta? Net be batonų. Toksai, kur mes turim tik sūrio ir šlapenko šiuo metu. Ir tie, kur būna net ne kieti, kaip tie tokie šlapokė. Žinai, kažkaip būna visada šlapokė. Okay. Tada būdavo čipsai, nes visi veždavosi čipsus visą. Jo, seniai ir tas, kas turi Pringles, aš jam norėjau. Ne. Vas mus niekada gyvenime niekas vilkijoj nėra turėjęs Pringlesų. Tai niekas nėra
valdė Springles su pakeliu. Visada tie svaguniniai žiedai, žiedukai tokie nebent. Tas didelis bombšpakis, tas toks mag, žinai, kur turi įsidėti antrą kuprinę. A, jo, jo, tos lazdelės. Jo, kur urmų parduoda jos. Kur ta maiša, kur apačioj pačiai būna pardės. Jo, jo, jo. Kai mums studija pranešė dabar metro ilgio pakelis, pamirėjus. Taip, taip, taip. Tokio storumo, bet metro ilgio nuo žemės pakelis. Bet žinot, yra ten ir ryčka mėgo tokiam galėtų, iš tikrųjų. Yra tas šlikštus, kur su bacon būna, kur pusė balto, pusė... Jo, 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 žinau. Man nepatiko. Man irgi, aš nepatiko. Kas dar būdavo už dalykų? Tada būdavo, antras dalykas būdavo kažkoks... gėrimas, nu tipo, libela, selita, ar kažkas. Vanduo, serimas manis būdo. Kas taip? Vanduo. Oh my god. Vanduo su cukrum. Ką? Vanduo su standartu. Vanduo su cukrum? Vanduo su Sprite. Blečiai, iš tikrųjų, aš galbūt dėl toks duomas ir esu. Mes, mane, taip, palabla, o tai kas yra sula? Ką? Lelele. Bet čia rimtas baidžia. Mane tėvai, kai jie iš kažkur išvažiuodo, palikdavo močiutėj, man močiutė neduodo tik vandens, man duodo vandens su cukrum. What? Ir mama sako, kodėl tu taip darai, sako, nu nežinau, vanduo šiaip neskanus. Močiutė, ta prasme. Jo, jo. Aš esu ant to užaugintas. Wow. Ar tai daug atsako? Jo, jūs gerai, jūsų bagiukai. Imk, čia tau labiau reikia. Gerai, o ekskursijose kokiais būdais slėpdavo talką? Gerai, jūs sakykite. Skrandyje. Nes būdavo, pavyzdžiui, energetinio buteliukas juodas. Ir tenais, pažiūrėjus, supilį būdavo dalykas. Blėtų, senis žymiai jaunesnis už mane, pas jūs energetinis buvo. Jo, pas mus nebuvo energetinis. Buvo Elita Sex Energy. Ne, Selita. Aš sakiau Elita. Ne, Selita Sex Energy būdavo. Mes tai mašydavo Martinis su Sprite'u. Martinis. A, mes vadindavome mešerokais. Mes gal vodkį labiau su Sprite'u. Ne Martinis jau buvo, bet... Jeigu tu maišytum Martinis su Sprite'u, tai tu, blėt, į Bentley dujas dėtum. Čia maždaug toks lygis. Ne. O tai... Vermutą. Jūs nežinote mešerokas, kas yra? Ne. Nu, tai mes tai, man atrodo, vodkę tiesiog su Sprite'u ir tiesiog, bum, įdaužį stipriai, užputoja ir iš... Oh my god, jie šerioko vadin. O čia ne atsuktuvas? Taip. Ne, atsuktuvas kokteilis yra su vodkė ir sultim. Teisingai. Kaip, pala. Atsuktuvas yra kokteilis, kuris sako. Tai kokteilis, tiesiog su apelsinu sultim vodkę. Mes tai bumčiukais vadindavom. Ai, dabar 2x50 vadindavo tą žaidimą jūs ir, ar ne? Mes 2x50. Gerai, tuku. Tuku, taip. Taip. Davai, čia kas dabar įsiaiškinam. O kaip? Gerai, o, davai. O, ne. Man čia yra mėgstamiausias pasaulio žaidimas. Gerai, davai, aš gal čia ne viešai noriu sakyti, šitą čia iškelpsim gal, bet aš kolekcionuoju tuku pavadinimus iš regionų. Gerai, mes sakom šuldu buldu. Vilkijoje. Gerai, gali teist jūs reikalas, mes didžiuodavomės. O pas jūs irgi būdavo, žinoma, apie kurį žaidimą kalbam, bet pas jūs irgi būdavo sumušta puodynė? Jo. Ok, gerai. Tai pas mus šuldu buldu, pas jūs tuku. Tai čia tuku. Taip, o tai jo. Pas jūs nebūdavo 2x50? Būdavo pas mus. Kur, va, ant namelių žaisdavai, kur tiesiog 50. Vienas užsimerkė, skaičiuoja ir visi slepiasi, bet ne už tą žemę, nes kažkaip pusiau galėdavo ir žemę, bet nežinau. Kažkas jo būdavo. 2x50 būdavo. Taip. Pirmą kartą girdžiu. Aš irgi pirmą kartą girdžiu, jo. Gerai, tai 2x50. Šuldu buldu? 2x50. Ne, tuku. Bet čia kitas žaidimas yra visai. 2x50? Jo. 2x50, mes pėdui žaisimo geriamą. Tai kaip pas jūs? Tuku. Dabar kokių dar yra? Kas sakė? Tuku. Stuku. Stuku. Ir yra, žinau, kad vienas labai ilgas ten, blėt, nežinau. Bum-bum-skiniukas. Bum-bum-skiniukas yra Prienų rajone. Ir Prienuose. Okay. Allegedly. Nenoriu kaltinti Prienų dėl... Galimai. Bum-bum-skiniukas, kaip ten valkis su valki? Palkis tu kalki. Va. Palkis tu kalki? Palkis. O, girdėta šitas, jo. Kas dar? Turi dar kažkuo? Ne, čia, gerai, išeikit iš renginio. Fui. Dabar ir čia išeikit iš renginio. 12 pagaliukų, jūs žino 12 pagaliukų, ne? Surinkit pagaliukus ir pisi per lentą ir tada vėl išsibarsto ir vėl galima. Aš išsigandau, bet 12 pagaliukų būtų tobulas lietuviškas porno filmo pavadinimas. Labai geras. Kas dar turi kokį pavadinimą? Užkaltukas? O tai ką jūs rėkdavot, kai pribėgdavot ir užkaltukas už save? Vis tiek tuku, nu tai tuku.
Dar turim kažkokių, ar ne, nes man į kolekciją puikiai eina. Davai, kažkas tikrai turi vėlę kaip krypį pavadinimą, kur kitaip vadindavo. Mažasis Džonas kažkas vadindavo šitą žaidimą. Gerai, bet aš išmokau painų. Ir paskutinis... Bet sakydavau, tai prisistūkinau. Prisistūkinau. Prisišuldi buldinom mes. Ne? Tai ne. Ir ketvirtas, paskutinis dalykas būdavo, tu galėdavai, tu kažką imdavai. Saldainius, sausainius, nu bet tai galėdavo ten būti disko sausainiai ir panašiai ir panašiai. Tai vat šitas labai dažnai parodydavo tavo šeimos finansinį lygį. Žinai, kur dar parodo finansinį lygį? Mes tipo, kai važiuodom į Vilnių ir yra, iš Gargždų šiaipės, ir yra prie Kauno to tokia raudona degalinė, žumžau jos pavadinimą. Kileno. Ne, pak, prie Kauno. Devina. Man atrodo, kad šitą. Ir ten ledų galėdai nusipirkti. Vieda. Vieda ir Circle K, ne? Raudono su balto, K raidė. Jo, ir taip, jo. Circle K. Tai, žodžiu, ir... Devina. Tai aš tu sakiau, ką tik. Taip, devina. Ir ten tipo turtingiai vaikai, jie balti. O nėra, pala, yra daina. Deivė... Ai, Cecilia, you're breaking my heart. Oh, sorry. Ir nežinau, kaip aš jūsų būtų, bet tipo, turtingi vaikai Baltijos ledus pirkdo. Seni, be šansų. Ir spurgas ten pirkdavo. Jo, Baltijos ledai būdavo visiškai turtuolių požymis. Čia šešios bonkės reikėdavo surinkti, kad išsikeisti tarą. Šešios bonkės su šešiais bonkiukais. Dar nauja žaidimas. Ką jūs turėjot iš vaikystės, kur biški per anksti prieš madas apsirengėt, nu vat mama nupirko rūbą, kur tipo buvo jau per daug. Oh, aš turėjau kamufliažinius džinsus su džinsiniais kišeniais. Prisimenu. Atrodo, kad kišenės eina per gamtą tiesiog. Nesuprasi, ble. Šiaip kaip partizanas atrodo, bet matas, kad kišenės guli ant samanų. Aš turėjau... Ne, gerai, sakyk savo. Nes aš tai dafiga pas mane. Dar nebuvo atsiradęs dalykas kaip skinny jeans. Ir aš galvoju, bet gal gali būti toks dalykas. Ir toks numačiau ateitį kažkurę, nu kažkada buvo tas dalykas. Ir mama kažkur atrado iš padivalkių kelnes ir tokios buvo pusiau džinsai, pusiau timpas. Labai jau trauktas. Kur yra kišenės, bet jos feikinės, žinai, kur negali įsikišti nieko. Jo, man... Kaip triusikai džinsiniai, žinai. Koks tolkas yra džinsiniai triusikai? What the fuck? Ką tu čia bandai apgauti? Matai, aš turėjau ir vieną kartą man reikėjo užsirėti per klaidą. Ne per klaidą, iš bėdos. Mama buvo nupirkus labai senai paauglystai ir dabar, kai būdamas 2-5 grįžau į Klaipėdą ir man baigęs triusikai stebuklingai ir žiūriu, stalčių pradarau tie guli, kur laukia, ble, 10 metų manęs jie. Džinsiniai? Jo, ir turėjau. aš dar pamenu, man reikia kažkokią promo video filmuoti, ten labai senai kažkam renginiui. Jaučiu mūsų, Malboro. Spank me, cowboy. Ir toks... Tai aš buvau su tais viskas buvau tada, žodžiu. Ne, o jūs gerai matai, mas manęs buvo kita problema, aš turėjau vyresnį brolį ir aš gaudau jau pasenusias madas, kur jau visi vaikšto su skinny džinsais, aš su kliošiniais pradėdavo vaikščiot. Mano buvo šita problema, kur jau visi baigė rombinius džempus, aš tada ateinu, sveiki, ką jau žinai. Rombiniai džempai gali tikėkit norit ne, bet man atrodo, jie ateina. Aš tokį niuchą turiu. Man atrodo, vienu metu buvo žiauriai pradėję madoje, ta net tie mekstukai tokie, kur taip, mekstukai, čia kur dabar tu lemenės irgi dažnai būna, ne? Jo. Man atrodo, ble, paminėsit jūs mano žodį už 2-3 metų maždaug. Jūs sakysit, ble, prisimenu, buvau kopustėliuose komandiruoti, Bartuševičius kažką apie rombinius mekstinius sakė. Bet jūs prigėrę būsit, belek, tada kai galvosit. Neprisiminsit tiksliai. Bet aš užsičiūrinu šitą, kad dalykas, kuris grįž dabar tuoj, bus rombiniai blizonai, rombiniai mekstukai. Gerai, mes dar nebaigiam apie santykius. Man taip grįžas. Antračnykas. Iš jau savaursijos tiesi. Apie visus pakalbėjai, apie mane ne. Draugas, kur... Prisimenu. Tai ne vienas aš atsišykelis. Ai, o šiaip mes nepaklausėm. Mes šiaip nepaklausėm, kiek čia žmonių yra, kurie buvę jau yra komandiruotai? Wow. Cool. O kas matė per YouTube? Bet matė esat. Žino tą vietą, kur mes pradedam komandiruoti ties tuo, kad Airidas elgiasi chujovai, kad rašo eilėrašius panai, su kuriais išsiskyrė? Ne taip buvo. Išsiskyriau, nes ašiau eilėrašius. Tai vėliau tai išsiaiškinai. Taip. Dabar tu turi paną? Jo. Aš turiu vieną klausimą. Gerai, sėkit.
Prisipažinsiu, žiūrėkit, buvo taip, ne? Pradėjau vasario 27, man tai pavyzdys kaip draugauti. Aš bijau, kad jis pradės šnekėti eiliuotai dabar. Ja. Ir kažkokio mėnesio sugalvojau, kad reikia eilėraštį parašyti. Parašiau, žiauri geras eilėraštis, beje, buvo tikrai geriausias, kokias suparašęs. Ir tada už dienos einu montuoti video per metų komandiruotės ir prisiminiau, ką mes ten kalbėjom. Bet jau buvo per vėlą, buvau įteikęs jau. Tai. Okay. Tai tu esi vieną eilėraštį parašęs savo naujai draugį. Taip. Dar septyni liko iki skirybų. Gerai, turiu prisipažinti, gal aš irgi. Eik tu, man. Atsiprašau, man. Atsiprašau. What the fuck? Tiesiog supanikavau. Tu ant adrenalino eilėraštį parašėjai. What the fuck? Mes kalbėjom apie tai. Buvau ten, kur buvo santykiai seni. Seni santykiai, dar buvau jaunas labai. Ir tai viskas ok, pradėjom nuo to, kad tiesiog jos portretą nupešiau. Ja. Bet iš makaronų sudėjo. Ja, ja. Aš galvoju, jei tai patiks, kad aš esu mėgančios portretą nupiešiu. Kai dar nedraugavom. Jo, ja, tai nupešiau portretą ir ten nu, turėjo varikščią pasikabinus laikyt kambarį. Žinai. Ja, po to tik supratau, kad jau. Visą portretą, tokį kaip paleistą. Ir tada taip dalykai vyko taip, kad kaip ir įsiskyrėm toks ir atsisveikinti. Ačiū su seniau. Jo, ja, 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 seniau. Ir galvoju, eilėraštis, kaip dalykas yra toks. Ir parašiau eilėraštį kažkiek ir ten su tokiais inside žodeliais, su tokiais, kur nu, būtų žiaur dabar jį atsivers, bet wow, parašiau. Bet būtų įdomu atsiverst. Airdai. Eilėraščių broliai! Pala. Kur tu jai parašiai eilėraštį? Ant lapuko. Ir kodėl sakai, kad būtų žiaur atsiverst? Ne, turiu meni, kad nu, pamatyti dabar jį. Ai. Jo. Ar tu gal sąsiuvinį prirašiau į ją? Ne, aš galvau, kad tu gal siuntinėjai per messengerį, pavyzdžiui. Ne. Ir tu tada turėtum. Ne. O jūs esat, pavyzdžiui, gerai, aš turiu jums klausimą, jūs esat užblokavę savo ex visas, ar ne? Ne tai, kad išmetė iš draugų, ar ten jūs išmetė iš draugų, ar ne? Nei vienos, ne. Kiek maždaug tai yra? Keturis. Ai, tu nedaug, okei. Okay. Nes tu atrodo, kad tavo kiekvieną eksą tu prisiminsi per komandiruotę. Tiesiog tu žiūrėsi komandiruotės video ir, o čia trečia komandiruotė, tai jau antra pana. Tu? Ne. Jis dar neturi ką. Vieną. Užblokavęs? Aš nesu, bet labai... Ne, bičiai sifrendinę. Ne, okay, tada dvi. Ne, aš dabar vat, šiais laikais yra bent jau užsihaidinimas storio ir panašiai tas dalykas, kur nėra toks official atsimintinis, bet ne, neturėjau, bet aš pažįstu, tikrai ten būdavo žmonių, kur nu, kas trečią dieną sakai išmeta iš draugų ir susivėl, žinai, susijungti. Labai jokinga, kur labai daug metą kartu nuotraukas ir kai išsiskiria, žiūri, pusė feedo nebėra, tiesiog ištrinina laukan. Pas jūs nėra tai, kad jūs nusprendžiat, pavyzdžiui, man Jeva dažnai pasako, jau jaučiu tas išsiskiria su tuos, kodėl taip nusprendėjai, nes pavardę pasakyti. Nes bareikia dabar jau. Jo, nes pas mus tai, pavyzdžiui, yra tas, kad nu, tipo, Jeva atseka, kad buvo tikrai nuotraukas kartu įsikėlė ir sako, jau nebėra. Jis sprendžia taip, kad jau įsiskyrė žmonės. Jo, 100% jau bus įsiskyrę, nes savo socialiniuose tinkluose įsitrynė vieną nuotrauką, kurių nėra kartu. Okay. Man tai va, yra klasika, kur ten bandai Facebook'e kažkaip pažiūrėti senus klasiokus, ką jie dabar veikia. Ir kaip klasika yra tos klasiokas, kur dingsta labai ilgam. Ir toks, tai jau pareis nuotraukas į pilvuką. Jau pareis, žinai, toks, žiūrės, senas tik nuotraukas kelia ilgiausiai. Ir to bum. Tai jau netelpa. Ir vaikui 4 jau metai. Jo, ja, žinau. Tu kažką norės sakyti. Okay, čia dar kalbam apie naujus dalykus. Nu, tai nežinau. Aš galvau, tu išsijungęs buvai tiesiog. Palikim čia man to dalykas, jis biškai kartais jam aptamsta. Ne, aš tiesiog mandžiau, aš prisiminiau tiesiog vieną dalyką, kai mes po kokių 5, 6, 7 gal net metų po to, kai baigė mokyklą, buvom susirinkę su klasiokai su tuo branduoliu. Nu, žinot, tipo, yra draugeliai, su kuriais sutarė ir mes susirinkom su tais branduoliniais. Kur visą laiką nori klasės susitikimus organizuoti, ar ne? Ir keturi ateina tie patys. Tai mes, tipo, buvom susitikę.
pagėrėm gerai ir sakom, davai paskambinam, sakysiu dabar, tas gali būti, kad žiūrės, sakau, davai, bet plėt suprasiu tiek iš istorijos čia, nu bet gerai, nesvaru, sakau, davai paskambinam tam žmogui, jis tikrai nebus įsivedęs mano telefono, nes ten jaučiu, kad net kitas buvo telefonas, sakau, aš pakeisiu balsą ir ką nors tipo pasakysiu. Ir tipo, sakom, davai, ir aš tipo jam skambinu, sakau, sveikas. Tarkim, Gražvidai pasakysiu dabar. Sakau, nes, gerai, atskleis dabar paslaptį, nes jis buvo Gražvidas. Tai, sveikas Gražvidai. Ir jisai sako, sveikas man tai. Ką dėl klasės susitikimo mastom? Toks, kur jisai mane taip prigavo, kai atpažino, kad čia aš iš kito numerio skambinu, visiškai pakeitęs balsą. Ir jisai, sveikas man tai. Nu, tai jau reikėtų susitikti klasioką mane. O čia dėl to paskambinot man 11 vakarą. Aš irgi turėjau vieną susitikimą su klasiokais. Nu ir įdomu, kaip pasikeičia, žinai, per tą laiką. Mm-hmm. Tai ten mūsų, nežinau, gal 8 tik susirinko, tiesiog bariukė. Ir žiūriu, kad pasikeitė vienas taip ypatingai, žiūriu, kad akis viena baltutė tokia. Ir tai, žinai, kriniuota, tipo, jau tokia. Nu tiesiog, nu nėra čia tamsumos ir labiau balta, žinai. Bet toks, aha. Prie ir žiūri, nu įdomiai. Baltutė? Jo. Baltutė? Nu tokia, kur jau, sakykime, nelabai yra. Jau ryšėjai su natėlėm akis. Baltutė, kada tuštai jis pra... Ate, ate. Vieną tik akytę jau. Bet jo. Tai jisai, tipo, mato mono vaizdą, nebe stereo jau. Jo, jo. Ir žiūri, kad akis ir go... Bet jisai tai, to neturėjo mokykloj. Ne. Okay. Tiesiog nu, per tą tarpą. Kam turėjo mokyklą, tai su vienintelį dalyką, ką atsijau, kad visi išnekėjo, kad labai didelius kiaušus turi. Per didelius kiaušus, kur visą per džinsus okay. išsprogė kiaušai tiesiog. Jo. Yeah. O dabar vat, neturi kažko. Ir toks galvoju, o kaip prieit prie šito, nes visiems smalsu, bet tiesiog bandom, žinai, aplink. Turi prieit iš tos pusės, kur yra sveika. Jo, nes jeigu ten... Kažia. Jis dar turi pilnai apsisukti tiesiog. Yeah. Žinai, kaip reikia prieit, Gražvidai, kas paklausti reikėjo. Nu, tai va, tai žodžiu dėl... To... Ir tiesiog, nu, va, trečio laus reikėjo man, kur toks kažką rūkom ten laukia, kažką paskai, dėl akies tada, ne? Kas buvo? O jisai, pavyzdžiui, jisai tiek, ne, nu, tipo, aš, pavyzdžiui, man atrodo, jaušiau tą, kad jeigu aš apakčiau vieną akim ir susitikau... Žiūrėk, ar tu jauti, kad aš žiūriu į vieną akį tavo? Jo, aišku. Tai jaučiasi irgi, jaučiu, kad kažkas. Ir jeigu tu, tarkim, susitinki po ilgo laiko su žmonėmis, su kuriais tu esi pažįstamas iš anksčiau, bet tada ilgą laiką nesimatėt ir aš, tarkim, ateinu be rankos kažkodėl. Nu, tipo, staiga netekau rankos. Aš arba iš lieto, bet jie nematė. Aš manau, tu turėtum prisistatyti, sakyt, kas jo, iš karto, kad aš per rankos. Nu, ta prasme, nu, aš tikrai greitai pasakyčiau apie dramblį kambarį, kur jo, jum turbūt kyla, kur taip. Man tik dabar taip atrodo, bet aš taip nedaryčiau, nes aš rankos nedaryčiau. Nes aš tikrai nepamenu, ką jis su manim kalbėjo, nes tik į akį žiūrėjau. Kur sveikinės taip, per rankos. Jo, kas jam buvo? Kas jam buvo? Tai šiaip labai istorija tokia, kur labai mamos sako, ko nedaryt, tai buvo, kad prie ferverkoje ir nusprogo. Plaštaka ir akis netenka. A, tai palotai dėl plaštakos. Ai, ne. Net nesakėjai nieko. Ne. Plaštaka biškiai buvo ten kažkur išnyras pirštas, bet atsistatė su laiku. Gal, man atrodo, nevaldo biškiai, bet tiesiog... Su pirštinė buvo. Vaizdžiai neatrodė kažkaip, kad okay. Akis buvo įdomiau, jo. Okay. Ne, akis yra pavyzdžiui, dalykas, kur tarkim, kad tu susitinki su kažkokiu žmogum ir pasi labai aiškus, ypač jeigu ant veido, tai yra dalykas, bet labai labai aiškus ir yra taip sunku nežiūrėti tą dalyką arba nieko nesakyti apie tai ir aš žiauriai vertinu žmonės, kurie iš karto pasako apie tai. A jo, turbūt dėl rando klausi, kuris eina per visą mano veidą, nekreipdėmėsi jaunas įmetė tai, liūtui pajuokautam bairą. Aš turiu čia apgamą. Aš norėjau sakyti apie tą apgamą, nes... Aš turiu čia apgamą ir kažkada, tipo, gulėjau sanatoriją prie pono pradėjo spausti. Sakau, čia nes plokas yra, kas to yra. Aš Jėvai lygiai tą patį darau, kur aš jaučiu, kad Jėva krapsuk, what the fuck, ką tu krapštai čia apgamas yra. Mes 8 metus gyvenam, what the fuck, kas tau yra. O man suklasio, kad man atrodo, kad yra... Aš nežinau, man atrodo, kad kai kurie nenori susitikti, nes yra toks, žinai, kur tu susitinki su klasiokais vien tik dėl to, kad tu nori pasižiūrėti, kaip kitiem nesiseka. Tu vis tiek, tu tipo, tokį turi, nori pasirungt, žinai. Tipo, ir dauguma galbūt, žinai, nenori susitikti. Nes, pavyzdžiui, vienas mano klasiokas, jis jau 10 klasėje viską laimėjo. Jisai, tipo, išėjo po 10, jisai susitokė,
emigravo, padarė vaiką, išsiskyrė ir, tipo, ir gyvena, jisai viską perėjo, bičias. Jūs vis dar ties šimtadieniu esat. Jo. Ir, tipo, tai va, yra tokių žinimonų, kur, tipo, kaip ir norėtųsi. Gargždos atsira laimėjo. Jam raktą miesto padavė, sako, jūs dabar valdot miestą. Tai va, tai manau, kad kai kurie žmonės žinai nenori susitikti vien tik dėl to, nes toks, kažkaip nejaukų pasirodė prieš vieną kitą būną. Aš tai, pažiūrėjau, žinau, kad savo klasį aš tikrai laimėjau, nes mano klasė, pažiūrėjau, buvo tokių čuvakų, Paulius vardas, kuris jisai turėjo VMI daug skolų ir jis galvojo, kad jeigu pakankamai ilgai nemokės, kad pamirš VMI tiesiog. Bet šiaip jo, ten balansuojama, atrodo, kalimą ribos, bet... Ir VMI tokia sėdė, blėt, Pauliuką, pamiršom, nu, sakiau surašyt. Bet šiaip nėra to pusės, kad, pavyzdžiui, tie, kurie blogiausiai mokės, kad kai kurie labai gerai prasimušė. Jo, pas mus yra. Čia yra vadinam, Marozo genas vadinamas. Jie rizikuoja arba paina arba į kalėjimą, viskas. Jie neturi tos baimės, žinai, geno, kur taip, gal biškai nepaižinai, ne, čia yra Marozo, tu neturi baimės jausmo to. Taip, arba šauni iki maksimo, arba tiesiog kaliūsiai jau sėdi viską. Aš tiesiog norėjau pasakyti, kad mes valandą laiko čia esam. Tai viskas, ne, už mane meit laukant, kas... Jo, tu ne, aš norėjau laukant, pasakyti susirinkit. Dar vieną dalyką, kad mes sakėm apie tai, kad mes žaidimą žaisim. Taip, ir mes nesužaidėm dar. Sužaiskim? Let's go! Aš nepataikstu tai už sombrero tiesiog. Ką? Rytas ar Žalgiris? Safas tai prieš puštynės irgi daro maždaug. Jaučiu, kad jisai suodaitį parašys. Rašyta si nubraukta. Uo. Celofanas ar Orlauskas? Nežiūrėk. Nacija ar komunistai? Kontekste gal galima sakinį, Hairi, tai gal gali nacijai sakinį panaudoti. Gal galima paklausti kažko, jų galima? Ne. Galima. Ką mėgsti labiau, tėtė ar mamą? Seni, žinai, aš dabar galvoju, mes neturėjom jo dydžio, bet aš nežinau ir tavo dydžio. Jokau, viskas. Pirmą dalį baigiam ir paplokit, nes taip scenarijai parašyta, kad plos visi, kai mes baigsim. Viskas pagal scenarijų, super. Hei, kai jis Yes. Atradalės! Oi, gerai. Ir dabar ten 100 metrų lėt prie tūlių, kodėl tiesiog sėkmės. Ir suspaudės kojas. Ir kažkas tūlikė viduj daužo dabar. Ar mus girdi tailiai? Kažkas matau tiesiog iš šito skylę kėdės myžą. Tiesiog myžalotom rankom ploja dabar visi. Šitas jos. Gerai, žinau. Gerai, pradėsim nuo vieno klausimo, tada žiauriai ilgą pauzę tarp klausimų padarysim. Gerai. Grimalis man patinka. Ar Grimaliui dar atrodo gera mintis valgyti žalią vištieną? O kom blogai yra? Kodėl tu ją atsisukai? Čia belekas galėjo klausti. Čia labai asmeniškas buvo. Tarsi, nėra taip, kad aš ją visą suvalgau. Aš gabaliuką. Žalias. Tai, na, kai manęs nemėgstu žmonės. Ar tu jauties, kad esi kačiukas? Nes katėjom galima kaip ir duoti. Tiesiog medium rare vištieną valgai. Taip, visiškai kaip ir suvalgai. Nu, ne, aš nebevalgau jos. Bet žiūrėk, tu turi tą dalyką, man tu turi tą problemą, kad žiauri daug dažnai viduriuoji. Ypatingai prieš pasirodymus, ir man atrodo, čia nėra pasirodymų dalis. Susiję. Ar tikrai čia, gal tiesiog nuo vištos? Aš nevalgau prieš pasirodymą. Tai čia tikrai negali būti susiję. Bet tai dvi valandos iki pasirodymo tu traktuoji, kad tu nevalgai prieš pasirodymą. Tu valgai prieš pasirodymą. Nu, aš pavalgau, bet ne prieš pasirodymą. Ne, tu triedi dėl to. Čia beveik 100% yra. Negalėčiau kitaip paaiškinti. Nu, čia toks dalykas. Aš turiu tokio, aš seniau taip paragaudau, ar jinai sveika. Aš nežinau, apie ką tu žinai dabar. Žiūrėkit, mes galvojom pradėti antrą dalį nuo vieno dalyko. Ir simenat, mes ten kalbėjom apie šuldų buldų ir tuku. Davai visi žaidžia. Ne, aukštą žemę. Ne, kaip keista būtų. Davai visi pilos karalių žaidžiantis. Davai. Jūs iškritot, kai kurie tik norėjo pasakyti. Žinau, ką padarom. Ryška filmuoji? Davai padarom bangą, bet absoliučiai visiškoj tyloj. Gerai? Nei šaukiam, nei reikiam. Tiesiog padarom bangą nuo to krašto. Gerai, tuoj pasakysiu. Bet absoliučiai jokio garso. Stenkitės net bangą daryti tyliai labai gerai. Gerai, 3, 2, 1.
Ne, ne, jau blogai, jau blogai. Atsistok dabar ir kas čia taip padarė. Yra buvo viena taisyklė, jūs nebeišlaikėt jos. Gerai, dar vieną kartą, bet davai, be jokio garso visiškai, gerai. 3, 2, 1. Plekai keistė komandiruoti, oh my god. Ei, vėl iš naujo. Tu nesi, kad negausi maikės, bet ir atimsim iš tavęs maikės. Galėsit įsigyti Adidas maikę dabar jau toj. Tai žodžiu, mes ten kalbėjom prieš tai aną dalį apie to žaidimus visokios iš mokyklos laikų ir panašiai. Ir mes prisiminėm, bet dabar mums reikės vienos panos savanorės, bet mes for real klausim dabar. Mes prisiminėm, kad buvo toks dalykas, gal net matėt kažkas, kaip mes jau bandėm, prisiminėm, kad yra toks dalykas kaip šokinėjimas gumos. Pas manęs buvo dešimtukas, manau, šitas vandenis. Kiskis miau-miau, man atrodo. What taip, the... ne? Kiskis miau-miau. Džiapanais yes, šitas sakai. Oh my god, aš nesu girdėjęs irgi kiskis miau-miau. Aš irgi nesu čia. O, esi girdėjęs. Kai nežinau, kaip darosi tas kas. Kaip darosi, moka? Čia insultas. Aš taip ne. Žinot apie ką aš nekau? Žinot, yra ne? Insultas. Kas moka padaryti? Padaryk. Va. Oh my god. Jeigu tu nori važiuoti likusią komandiruotę su mumis, tu gali tai daryti. Ja, ja. Tas bičas už galą koks laimingas visai. Sakai, tu sakai, faini, jisai padarė. Gali būt, kad nai mane kabino. Aš nežinau tiksliai. Aš noriu, kad mane taip žakintų nice. Žmonės. Aš noriu, kad paskutiniai Bartoševičių žodžiai va tokie va būtų. Mes turim išmokinti ryčką, ir ryčką galės tai žadinti ryte taip. Tai mes nusprendėm šokinėti gumą. Yeah. Bet mums reikia, bet žiūrėkit dabar, mums reikia, šiaip nepykit dabar už seksizmą, bet mums reikia bičio, kuris gerai mo... mums reikia panelės, kuri prisimena, kaip reikia sušokinėti kažkokį gumos dalyką. Aš mačiau, kad tu prieš tai esi... Ar tu esi kažkokia Lietuvos rinktiniai gumos? Ne? Tiesiog... Ir nusimauna ir sutriko, ateina tokia gumos jau. Aš... Ir dureks reikia. Jo, Lietuvos... Nepyktum, jeigu pakviestume. Ateik pas mus ir tu turėsi parodyti, kaip sušokinėti kažkokį dalyką. Bet jis turi būti ne per nelik sunkus. Ir aš prisimenu, kad ten iš pradžio ant kulniukų, po to ant kelių, man atrodo, ir po to jau ten belekas. Jo. Tai, aišku, kad turiu. Ir iš kišenio. Aš be jos nevažiuoju komandiruoti. Bet teks gerai. Surišti labai ilgą. Ir išnešat iš 20 prezikų tiesiog gumą vieną tada. Dabar, šiaip tai man būtų iš jau. What a fuck, Mantelė, iš kaip šitas? Jūs irgi manot, kad pervertinau jėgas? Ne, taipies. Dabar mums šiaip reikėtų ir žmonių, kurie palaikytų. Mums reikėtų žmonių, kurie palaikytų. Tipo, kur reikia, kur dviem, davai. Bet tu turėsi visą laiką daryti tą garsą, gerai? Ne. Vienas, davai dar vieną. Dabar mes turim medaus ir jūs turėsit kautis tarpusą. Gerai, tu moki parodyti kažkokį sugumą, ne? Čia o tai kiskis miau miau yra vienas kažkoks sušokinėjimas? Ne, kiskis miau miau pavadinasi. Ateik pas mumis, ateik. Nebijok pakilti. Aš aukšta. Taip, tai kiskis miau miau yra toks sušokinėjimas. Gerai, gali parodyti? Taip. Davai. Okay. Čia vyks kiskis miau miau sušokinėjimas. Kis, miau, miau. Kis, miau, miau, miau. Ai, tai trys miau. Miau, miau. O, dievo, dar čia toks suktas gale. Sunkokas, šiaip sunkokas. Gerai, dabar žiūrėk, nekartok ir aš noriu, kad Safas pradėtų. Ir dabar viską, ką tu matėjai, bandyk atkartoti. Namai. Net į mane žodžiu. Tu pirmą sušokimą jau blogai padarėjai, wow. Kis, kis. Ne, tai. Ai, gerai, gerai. Kis, kis, miau, miau, miau. Kis, kis, miau, miau. Ai, tris kartus padarėjai. Ne, du. Ne. Kis, kis. Dar kartą. Kis, kis, miau. Kis, kis, miau, miau. Kis, kis. Miau, kis. Tai kaip su šuniu mokytų komandos dabar šunį. Kis. Kis. Miau, miau.
Gerai, aš padarysiu, aš padarysiu. Kiss, kiss, miau, miau, miau. Kiss, kiss, miau, miau. Kiss, kiss, miau. Nežinau, kokia reikia. Kiss! Oh, shit. Nepalies gumytės. Pagrindinė Ievos taisyklė. Davai, žiūrėjom. Nereikia. Jau, ką tu čia? Tu įeini į žaidimą, ar tu jau pamėjai? Nereikia pasiruošti. Na. Iškart. Kis, kis, miau, miau, miau. Ne, tris miau, gertau. Tai aiškiai, bet tris miau. Kis, kis, miau, miau, miau. O, dieve, koks nerangus. Ką tu švis sportė darai? Ir vis mažino. Blet, jums taip retai daina. What? Ne, aš nesuprantu, kaip smažu vaiko. Miau, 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 trijų nežino. Aš bandau. Aš Rubiko kubą greičiau išplečiau, negu šitą žiūrėkit. Ne, čia jau apgailėtina. Ne, gerai, su savo žmonį darai, Airidai. Aš net ne... Dabar, dabar, Airidai, Airidai. Aš noriu pamatyti, ar tu ir šokinėdamas mikčiai. Jisai šoka, pastringa ir vėl šoka. Čia, žinai kur, jūs visi esat bandę šitą dalyką daryti gyvenime. Ne, aš tik žiūrėdavau kaip dar, ne, aš nesu bandęs tikrai. Dabar. Pamėk, aš susipisau. Ne, grimelis tai labai buvo. Ei! Tai, kiek. Ai, tu tai išsirenk visas, čia ką. Trys miau. Trys miau vidury. Ne, tai dabar viską mokit nuo pradžio. Miau, miau, miau. Kis, kis. Miau, miau, miau. Vėl, vėl tą patį. Kis. Kitur. Atrodo, kad šūnį bandai padaryti kažkokį triuką. Duokit jam skanuką po dviejų. Jis kitaip nesupras pamokos. Jis vėl pradės nuo trijų dabar. Kis. Miau ir breu. Yra. Yeah! Nu, labai jau pagalbos daug reikėjo. Nu, bet tarkim paplauk. Gerai, tai visi suprato, tai dabar keliam į antrą lygį ir varžomės dėl lovos. Bet ne, ne. Varžomės, mes iš viso turim tris taškus, kuriuos turim, tipo, tris taškus gauni, renkiesi pirmas vietą. Tai pirmas taškas bus atiduodamas čia. Keliam iki kelių. Ir tą patį? Jo, ir tą patį darysim triuką? Jo. Ja. Tai aš dar vis nemoku galo. Aš neišmokau, pradėjau. Ne, matėkai, aš dariau. Davai, davai, šokiniai. Tu dabar matai. Ai, man tau taip pasisekė, dabar jau nori. Jau, vienintelis tu šokiniai. Aš dabar padarysiu gerai savo. Jo, tai tu padaryk, jo, bet nieks nebenori žiūrėti, kodėl tu nori čia dabar rodyt. Nu, užteko, kiek parodėm, nu. Tai visi žinom, kad moki. O, oi, kaip tu moki. Oi, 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 koks tu. Ir niekas neplokit, nieks neplokit. Prašau, niekas neplokit. Toliau tu. Na, davai. Aš praleidžiu savo įmą. Tai tu praradai tašką? Gali eit šokinėti. Ne, viskas, ne, tu jau turi pranašumą čia. Taip, jo, įeini dar šokinėti. Davai, nori. Eik, sušokinėk, davai. Davai, palaikom, sa. Gal mes galim daryti visi kartu kis, kis, miau, miau, miau. Bet žino taisyklės, kad reikia kis, kis, miau, miau, miau. Kis, kis, miau, miau. Kis, kis, miau. Tris. Bris. Kas? Davai. Gerai, nu. Tai visi kartu mes tau, Safai, gerai skaičiu, darysim. Gerai, taip. Kur aš įsivaizduoju, kad jūs taip įsivaizduojat, ble, gal aš irgi galėčiau būti komiku, nes nu, jie nepagauna dalykų visiškai. Nu gerai, ir visi kartu, ir kis, kis, miau, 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 kis. Kis, miau, miau, kis, kis, miau. Gerai, šau noris. Gerai, bando dar kas nors? Oi, ne. Tai ačiū tada labai, merginas, jums. Ačiū labai, kad padėjo. Ačiū. Gal dar kartelį būtų galima užbaigti šitą bitą su garsais? Oh. Čia panašus kaip ta kiborotas, kur darydavo. Ding dong, ding dong dong. Skip, ding, žiai, ding. Čia korki bučiak, ding dong song. Tas bičas vėl, blėtinai, man jaučiu, man čia rodo. Gal prieit prie jas, gerai.
Tai ką, padarėm aš pirmą tašką užsidirbau? Ar Safas? Ne, neužsidirbau. Tai nieko, tu neužsidirbai, ne, jūs čia Monopolio pinigus užsidirbai. Aš pavargau, kas yra, aš tikiu. Kas yra keista šiek tiek. Tu žinai, kad mes tave galim tiesiog išmesti iš tos lovos tavo, paimti už kojų ir ištraukti. Tu Airidai gali mane išmesti. Tu gali įsivaizduoji, kad tu... Aš tave iš pralaušk vieną šaltą galėčiau išmesti. Gerai, mes turim velniškai daug klausimų. Airis po vieną. Ne, ne, daug, imk visus. Ką man daryti? Ir skaityk. Iškrito. Visus vienu metu? Ne, ne, visus vienu metu. Aš nežinau, ar taip įmanoma. Aš turiu gerą klausimą. Nu, davai, važiuojam. Kurį parašė ant Rimi Čekio. Bet man įdomiau yra, ką pirkote žmonės. Ai. Kokosų miltai. Migdolų miltai. Pilno grūdo vižiniai dripsniai. Grėtinėlė dvaro. Ir dar daug miltų. Gerai, Bartuševičiau, kaip su Laimo liga? Turiu antibiotikų, jei ką. Ir antibiotikų su klaida parašėte. Man nereikia, aš išsigydžiau pilnai Laimo ligą. Jei pasirodo, kad Laimo ligą gali išsigydyti tiesiog maišydamas antibiotikus su alkoholiu, kaip man išaiškino. Ne, išsigydžiau pilnai. Taip, taip. Aš turiu klausimą, bet toks jų rimtas bus. Tai komedį trumpam aside, toksai, kaip bernai laikote savo dabartiniuose gyvenimo laikotarpiuose? Na, ko pradino? Gali, aš skaičiau klausimą, negirdėjau. Galiu. Kaip gyveni? Be baigė. Gerai, čia baggy B yra pas mus kažkur. Kaip gyvenu? Taip. Kaip iš tikro gyveni? Vidutiniškai. Nes su jumis keliauti reikia. O kas tau nepatinka mumise? Ne, aš gerai gyvenu visai, negaliu skūstis. Gerai, Safai, kill, marry, fuck. Ne, o tai, bet tai pabaikim visi atsakyti. Ar, Ai, kaip gyvenu? Ne, nežinau, ar klausimas... Ja. Ai, nu Airida buvo irgi, ar lankotės pas kažkokį specialistą? Aš nėra, kad nesilankau, tai pas mane... Ne, nu, aš lankausi jo labai, labai daug, kur pas psichiatrą, pas psichologą tenka eiti, tai... Nu, pas psichiatrą, kas nežino, einama dėl vaistų, dėl diagnozių, o pas psichologą, pas psichoterapeutą eini psichoterapijai. Tai kartai savaitę einu pas psichoterapeutą ir kartai mėnesį pas psichiatrą. Tai... Kaip jūs? Dėl. Aš niekur neinu, nes aš bijau nueiti iki psichiatro ar psichologo. Ištoginė. Bet tu esi buvęs. Aš esu buvęs kai sanatorijoje, guliau keturių smegenų strenkimą, bet tai... Ai, čia net tas pats. Tai gal ten buvo Tinder date su psichologija, baigus. Gal maišau kažką. Tau tik iš ryto paaiškėjo, kur reikės atvaryti. Nu. Nu. Jo, tai ne, aš nesilankau. Aš bandau kompensuoti savo visus demonus per kitą prizmę. Aš labai netaisyklingai darau tai tikriausiai. Tiesiog visai, daug bananų valgai. Jo, nes ten daug vitamino ir tada kūnas veiksta. Jo, ne, šiaip tai reikėtų nait, žinau, bet kažkaip neprisiverčiu, bet galbūt ateity, nežinau, kaip nors. Tai šiaip, o šiaip iš esmės tai gerai visai jaučiuos, atrodo, iš šono, gal, nežinau, labai painus klausimas, man tai... Okay. Aš esu savo pasakęs, kad nuo rudens, tai, nu, ten rugsėjo, pirmą, antrą, trečią, kažkur iš tų dienų einu ir šiuo metu ieškau, bet nusprendžiau savo, kur... Po to, kai ten buvo ir konfliktas su klajumu, ir apskritai, kai parašiau apie arenų, po visą, nu, kur tipo buvo sunku, kad tikrai buvo sunkias dienas, ten tuo metu, kai arenos buvo, aš net prisimenu gruodžio 24 dieną, man buvo, aš prisimenu, sėdėjau ir ten biškį verkiau gal net, kai mano žmona išvarė pas savo šeimą, mano šeima švenčia Vilkijoje, ir aš tiesiog vienas Vilniuje sėdėjau bute ir toliau rašiau programą, nes rytoj jau reikia pasirodyti. Ten ne tai, kad rašai, ten tiesiog mandai kažką sugaut, kas dar nepagauta mintys ir taip toliau. Ir toksai, oh fuck, gerai, kai šitas pasibaigs, man reikia eit pas specialistą kažkokį susitvarkyti dalykus, nes jaučiu, kad jau reikia. Ir aišku, kad nenuėjau iš karto, nes čia gal tas yra, aš nežinau, Airidai, gal tu ne tai, kad pripažinsi, gal tu patvirtinsi, kad tuo metu net kai aplinkui žmonės klausinėja, kad jeigu tu ten turi problemų ir jeigu tu jautiesi blogai ir tavęs paklausė apie to, nu tai kaip jau dabar gerai, po savaitės laiko, kai paklausė toks, nu ką tu tikies, kad aš atsakysiu, aš galiu gerai, nu tipo, aš galiu nenuliūdinti tave šitame pokalbėje ir pasakysiu, jo, atrodo, kad jau susitvarkiau. Visos tos psichologinės problemos antradienį dar turėjau, bet jau ketvirtadienį jau geriau biškelį.
Nes reikia būna tas žmonių tipažas, kurie duoda patarimą, nu, simple, nesiparink, ar ten žiauri kažkokį, nežinau, patį Max paprasčiausia, ir tada vyksta, kad tu jo nepasinaudoji. Ir tai kaip tu jį, pasakiau. Jo, nes aš, pavyzdžiui, aš ieškau specialisto tokio, kur aš esu ganėtinai garantuotas tuo, kad problemos nėra vaikystėje. Dėl to man reikia specialisto, kuris Freudo mokyklo šalintojas ir šalininkas yra. Nes aš įsivaizduoju, kad problemos biškelį vėliau prasidėjo. Ir beveik turiu tam įrodymų, bent jau savo galvoj, tai tikrai, tai nu, tiesiog to specialisto susiradimas yra ganėtinai svarbus, nes aš iš tų žmonių, kur man ganėtinai sunku pasitikėti ir viską išpasakot, ką aš esu pridaręs, pridirbęs ir panašiai. Tai jo, tai nuo... Man, pažiūrėjau, prireikė keturių metų prireikė, kol atradau tinkamus savo specialistus. Jo, tai aš savo pasakiau, kad nuo rugsėjo ir žiauriai norėčiau, kad jūs paklaustumėt kitais metais, kai susirinksim komandiruotėjai, o susirinksim, tai ar rugsėjo nuėjai ir aš kad atsakyčiau, jo, nuėjau. Kad neatsakyčiau, kad... Du kartus ir tada nebėjau. ne, man žinai net nesmėjo du kartus ir man nepatik, man svarbiausia yra prisiruošt, nueit ir tada pasižiūrėt. Neteist, kad tipo, ne, visgi ten aš susitvarkysiu pats, bet nueit ir pasižiūrėt, po tada gal net pabandyt kitą specialistą ir dar kitą ir tada įsitikint, kad, okei, man tai nepadėjo, ar ten, man visgi grybų reikia. Nu, kažkas. Turiu, beje, jeigu kam reikia. Sapai tu? Aš kelis metus apie tai galvojau, bet nu, tas daugumą galvoja ir nepadaro to, bet šiaip buvo esminis dalykas, vat, santykių pradžia, kai buvo, kai pamačiau, kad nublem buvo tikrai geri santykiai, kurių labai norėjau ir noriu kuo geresnės savęs versijos, kad tiesiog galėčiau labai tikslingai judėti prieki ir jaučiau, kad turiu daug dalykų, ką reiktų spręsti ir užsirašiau ir dabar jau gal kokie 4 mėnesiai, 5 mėnesiai gal kaip einu ir šiaip tikrai jaučiu, kad pagerėja netgi tas dalykas, kad dabar ant seno šią sėdžiu, nes labai daug būdavo senus kažkokių pasiūlymų ir norų eiti ant senos, bet kažkaip nu, vat, nerimas mane nukilindavo, kad vis tik atsisakydavau. Ir dabar jaučiu, kad... Niekada beveik neįdavai į jokius live, pavyzdžiui, su žiūrovais rengi. Jo, labai retai. Ir dabar ten, nu, nežinau, per paskutinį pusmetį metus tikrai kur kas daugiau sureino ir kažkaip ir jaučiu ir man, kad fainiau ant senos ir manau, kad įtakos tikrai padarė ir draugė, ir terapija. Aš turiu... Nice. Aš turiu misiją. Aš turėjau pasiūlymą anais metais vest mamą, bet atsisakiau, nes nu, tiesiog visą savijautą ir aš žinojau, kad aš tikrai nespėsiu ir nepasiruošiu. Aš padarysiu... Pravest mamą grybų, ne? Arti? Ne. Aš noriu kitais metais padarysiu viską, kad vesčiau mamą ir pabaigo renginio aš pėsiu apie psichologinės problemas ir kaip tai rimtai yra, nes toks, kai tu parašai ten savo Facebook'e ir savo Instagram'e, jo, tave ten seka tavo žmonės ir jie sureaguoja, nesureaguoja, klausimai, jie pamato bent jau, bet nu vis tiek, daug žmonių lieka nuošalį, daug kas nepamato ir tas visas mūsų kalbėjimas apie tai yra, jo, labai labai gerai, aš žiauri džiaugiuosi, bet man atrodo, kad vis tiek, nu, per mažai, ir, pavyzdžiui, ant tiek per mažai, kad aš nežinau, kad tu eini pas specialistą, kas yra keista, ant tiek per mažai, tai aš tiesiog pėsiu ant mamos scenos per TV3 eterį apie visas tas psichologinės problemas ir apie tai, kaip, jeigu man pavyks iki ten dait, apie tai, kiek, ir ypač man atrodo, kad tai labai aktualu, ypač visom tom, aš labai daug pažįstu, ypač muzikantų, kurie labai daug turi šitų problemų, nepatikėtumėt, kas tokie, ta prasme, patys sėkmingiausi, tai... Tiesiog. Ir apskritai, pavyzdžiui, nu, apie tą patį alkoholio vartojimą, aš tikrai dabar nepryčinu, bet aš kai pakalbu apie tai, man parašo tikrai, nu, man apie nieką tai nerašo, kiek apie suprašymų padėti ir nukreipti kažkur tai spręsti alkoholio problemas. Tai irgi rašo žmonės, kur ten, žinai, su 10 000 followerių labai sėkmingi ir faini ir visa kita, bet pasirodo, va, turi tokių problemų ir tenka nuvesti jos kai kur tais ir... Cool. Aš žiauri, nu gerai. Aha, ne, aš sakau, kad labai dabar reikės apie bybius daug bairių. aš norėjau sakyti, kad man dabar erekcija yra kaip tik. Aš žiauri, džiugiuosi, mes pirmą kartą komandiruoti kažką rimto pasakėm. Aš labai džiugiuosi, ačiū, kad išklausėt, ble. Labai toksai... Fine. Aš galiu jau nebebūt surakinęs kojų. Kodėl tu sumetė, mes darė man jau nutirpusias kojas. Kur po komandiruotės dėsit neparduotą merčą? Utilizuosit. Jo, kad išlaikyt vertę, ką nusipirkot jūs. Tai va. Pala, kas man atrodo, Gucci gal ar kažkas tokio jie degina, tiesiog neparduotas? Louis Vuittonos. Ei, čia apie kiekvieną yra. Ne, davai, paukosimo kuriečiams.
kaip valgyklą, tiesiog, nu tai tiesiog sunelių parnešiš. Nežinau, kažką pasigalvosiu, padarysim, bet aš tikiuosi, kad ten nebus jų labai daug neparduotų. Aš vien turiu, bet aš, nes galima ne visus skaityti. Jo, galima. Kas, Raigis? Sraigis. Aš nežinau. Nu, atesk. Viskas gerai? Safai, viskas gerai? Ar pasikeistumėte su savo antromis puselėmis profesiją? Ką tu čia bandai apsimesti, plėtinti? Aš? Nu, ta prasme, dabar apgalvau tai, kad, nu jo, jinai išeina po 10 dienų iš darbo, tai sakė, niekur, tai visai variantas. Tai kaip ir tu. Jo, jo, tai jo, šiaip nesikeišiu. Aš galiu, jeigu jūs norit, aš galiu, bet nu, anesteziologija yra. Jūs, kai jūs... Kur matelis pirmas savo ir paskui kitam, ir toks jau krenta kartu, žinai. Davai, davai, popiam, nieks nemato, davai, greit. Aš norėčiau, bet aš negalėčiau. Niekada. O ką tu veiktum? Jinai rekrutina IT specialistus. Tai, nežinau. Okay. Jo. Krūtina? Tiesiog jų? Rekrutina. Ja, girdėjau, aš tiesiog durno bairną. Tai tiesiog debiliukas. Ne? Oi, ne, aš tai be šansų, jie yra matematikos mokytoja. Eik, ta. Čia yra toliausiai. Jūs matėt, kaip aš šoklėjau, kaip aš bandžiau... Čia nėra susiję dalykai, man tai... Aš skaičiavau mintysę šuoliukus, tai nepavyko man. Bet jaučiu, mes nei vienas negalėtume, ne, pasikeisti su matkės mokytoja tiesiog. Nes man tai pizė, man ten, kur raidės prasidėjo, matkiai, I'm out, viskas, ties A, ties pirmąją A... Mes lietuvių, oi, blemo, mum lietuvių pamoka tada. Ir toks kitas vadovėlį traukit. Ne, aš niekada. Tu galėtum? Ne. Tai ne. Mes tave filinam, Mantelį, suprantam. Aš galiu vieną. Davai, varyk. Kaip veikia mašino signalas? Ir gal mes galim visi tiesiog ratu po vieną kažkokią? Ką? Tas mašino signalas, kaip jo. Tai paspaudė ir... Šitas? Tas... Ne, aš nežinau, ar šitas, ar tiesiog, aš galvoju, kad tipo, kad mes turim daryti galvoju šitą, bet ne, gal čia, spirkit. Aš žinau, kai veikia mašino signalas, statykit už Audi, nes žymiai pakils akcijas. Tie, kas kriptovaliutom domisi tiesų, aš savai. A tu spėk, kaip... A čia yra signalizacija? Jo, yra. Aš galima spirkit? Ne, signalizacija, signalas. Signalizacija? Tu maišai, tai jis maišo. What the f***? Jis maišo šitos dalykus, viskas gerai. Spėk, kaip skamba, o aš parodysiu iš tikro. Čia tūlik, aš tą darau ten. Panašiai, žiauri, panašiai buvo, ką šis svaigstai. Gerai. Paaiškinkit, kas nusprendžia, kiek turi būti ir kad... atspausdinta pinigų pasaulyje, nes kažkas nesusiveda. Ką? Ne, jūs galit būti nustebę, man kažkada lygiai tas pats klausimas buvo. Gerai, kas nusprendžia, kiek turi būti nusprendžia? Nu gerai, galbūt ekonomistai, bet nežinau, kodėl mes tiesiog pinigų neprisispausdinam? Pavyzdžiui, kai jūs žaisdavot vaikystėj su lapais, būdavo padirbinėjančių lapus, nes aš tai būdavo tas, kur per daug prisiskina alyvų lapų. Kur tu ateini iškirpęs iš tokio lapo, žinai. Jo. Mėgojimo vietoms įsiaiškinti mintukas. Mintukas? Taip. Kas yra mintukas? Ai, ten kur reikia ant kojų mint. Kas yra mintukas? Kur turi užbinti ant kojų. Taip. Mintukai, keliausiai. Gerai, jei būtų pliusų minusų vakaras, kuris pirmas... Grimalis. Surinktų daugiausiai pliusų, o kuris daugiausiai minusų? Aš duodu pliusą Safui, nes jisai čia atvežiavo ir jis man labai patinka. O minusą duodu... Čikonai. O minusą duodu tau dėl lygiai tuo pačių priežasčių. Galit ne? Ne, gal nedėliojam čia minusą dabar jau. Na gerai. Yeah. Čia Bernin dėčiau minusą. Jo. Tai va. Grįžtam tada prie bezdalų ir panašiai gal, pavyzdžiui, ne? Kada legalu bezdėti prie antros pusės? Aš, žiūrėkit, aš pasakysiu savo nuomonę. Arba tu peržengi šitą ribą pirmus kelis mėnesius, arba neperžengi niekada. Galiu paliudyti. Jo. Aš, pavyzdžiui, aš pavėlavau. Buvau abiejose pusėse, tai. Aš pavėlavau, pavyzdžiui. Jo, nu man buvo...
Ką pavėlau, tarsime... Nu, man, tu, man jau nebepatogu. Tu vis dar nebedė, man, žinai, ne? Dabar klausti, klaus žmonos vardo po tiek metų, kur mes jau, jau susituokė. O koks tiksliai tavo vardas? Pas mus tai atrodo, kad bezdalai palaiko santykius. Nes šiaip pradžia buvo tikrai tas, ten gal nu mėnesis, kur nu žiauriai skaudžiai laikydavau tą bezdalą vidoj, kur nu man raižo viską ir aš negaliu. Ir aš žinau, kad geriausia ever garsą išleišiu, kur taip noriu, žinai. Bet kur Lionsgate, kur liukas filmuoja tiesiog. Jo, ir toks nublemo, nu neperlipau, neperlipau ilgą laiką, bet kažkada nu buvo tas lūžės, kai permušiau ir o brolyti, nu tada jau nesustojau, tada jau bandau valgyti dalykus, kad peršiu. Jo, žinai, bandai kad impresint tiesiog. Jo, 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 kad... Bet tu, o tu pradėjai perlaužiai šitą ribą su tokiu, bandėjos ribas ar varėjai tokį, kur, nu viskas. Su tokiu, kur dar galėčiau sakyti, kad sugirgždėja kažkas, bet taip kur žiūri, ką sureaguoja, žinai. Jo, ir taip, nu ir ten jau dabar šaudo. Jau labai stipriai visai. Nu, kad taip, aišku, jau jai per daug nemalonu, bet ten visokių situacijų būna, kur, nu, kur jinai tiesiog nuėjo, aš turiu zoną, žinai, nu, ta prasme, aš kažkur nuėjau, tiesiog stipriai nusiperdžiu ir būna tie tėlenė, kur taip labai smardus. Ir aš, žinau, šitą zoną, ir kaip tyčiant visą pakliūna į tą zoną, visą įeina, iš karto atrodo prie šiknos, prilindus. Ir toks, reikiant, manis, nu, bet tu įlindai į mano zoną, priperdymo zoną, ir aiškinu, prieš, turėtų spalvą kitą net matytis. Ir kažkada tiesiog iš parduotuvės irgi grįžom ir jinai atsidarė su šaldytuvo produktus, tiesiog sudėliojo šaldytuvą. Gal tu šaldytuvą priperdęs buvai? Wow. Ne, ne. Į daržovį skyrių dar. Ir jinai tiesiog deda tos produktus ir jinai, kas čia pašvinkė, taip šaldytuvą, uosto produktus visokius. Kur? Ir aš toks, tai jaučiu, aš būsiu nuperdęs. Nes aš šonė virtuvį tiesiog daugiau. Irgi buvo mano zona, kodėl ne į mano zoną. Taip. Tai va toks dalykas. Čia, pradžiu, čia jinai kalta. Taip. Jūs? Aš tai, kadangi neturėjau daug ilgalaikų santykių, tai aš visai klausydavau, ką va draugai pasakai, žinai. Ir aš iš karto, kaip jūs sakot, kad reikia kuo greičiau tą zoną perėti. Nu, tai, ne per greitai, man tai. tai aš antrą valandą pirmo pasimatymo jau. Labas, aš. Labas, aš. Mantas. Jo. Ir mes kartu dabar. Veikia, vadinasi. Veikia. Ei, žinai, kiek bus du kartu. Tuoj atsakymą pateiksiu. Ir matkės moktai patiko. Jo, ir toks, viens mintį palauk. O vienas kelniai jau tikrai. O, gerai. Sutrupina gavosi. Oh. Tas atsirado reikas, kur, pavyzdžiui, kai aš vienas vat ilgą laiką buvau ir aš tiesiog kosminius gerus nupedžiu ir niekas nesureaguoja ir man tas liūdna, atrodo, turėtų įvertinti kažkas ir va dabar smagu, kad atsirado vat antrą pusę, kad gali įvertinti, kaip žiauriai. Nu, aš nežinau, kaip panos jūs, bet mum bernam, pavyzdžiui, kartais norėtųsi po gero drioksilimo, kad kažkas lentelę su dešimtuku kilsiu. Nežinau. Ar ananasai tinkam pitus? Argumentai už ir prieš. Tinka. Kaip, ananasai tinka pitus? Aš paskaičiau tiesiog, sačiau, nesavo ananasai. Įvertinkit save nuo 1 iki 10, Grimalis negali rinktis 6, Jankus negali rinktis 9, Bartuševičius negali rinktis 7, Safas negali rinktis 4. Ką, naki, what the fuck? Lekoks geras fucking klausimas. Padėk šitą. Jūs, aš galiu pasakyti, jūs automatiškai maikę gaunat. 100%. Ant kiek geras klausimas. Kas paklausė šitą? Kas paklausė šitą? Tu gaidį. Ne, tu iš tikrųjų, tu gausi maikę, žinok. Labai labai geras bairis ir labai geras klausimas. Tikiuosi bairis. Juk bairis, ar ne? Dėl Safo reaktis buvo verta. Nes Safas dar 3 turi. Tai come on. Geras labai. O kai, kiek aš negaliu rinktis? Aš negaliu rinktis, pavyzdžiui, 7. Seni, jeigu aš kas nors manęs paklausė, kiek aš verta, aš sakau, kad aš, nu, blem, iki 7 to netempiu visgi. Tai jeigu negaliu, tai tada 6 aš renkuosi. Ką tu? 5 bent jau. Grimai. 7. Eiii. Nu gerai, su kepurė 8, bet tai... Ei. 7. Tada daugiau vertas. Nebent paklausai, tada max 6. Tu kasdien keli istorijos, kaip tu be maikės kačialinės. Nu, bet tai jo ką. Airidai, tu? Aš manau, aš kiek aš negaliu rinktis? 9. Ne, tikrai negali būti tiek daug. Ai, 9? Aš rinkčiaus 8, aš visai pasitikiu savo išvaizdą, tai nežinau. Ne, man tai, ta prasme, man tu, jeigu aš tave sutikčiau ir būčiau pana...
Aš sakyčiau, kad tu esi man devynetas, ne? Tu labai gražus bernas. Tu esi tokio kažkokio albaniško, siriško, tokio... Ja, prieskonio. Prieskonio. Reikia 10, tik trūksta, kad nebūtum nacis. Aš turiu istoriją. Nu, dabar. Žinoma, kad turi istoriją. Su šitą vietą, bet tai aišku. Tu turi apie nacis istoriją. Tai aišku, su nacis. Tu turi žodžiu, istoriją, Airdai, yra tas bairis, kad aš esu nacis. Čia taip. Yra tik bairis. Kas nesupranta. Čia tik bairis. Ištrinsim šitą. Aš to įpysiu stop kadrą dabar, šito ir... Taip. Atvarėm čia apžiūrėti tos vietos mes. Ir ten yra toks angaras su technika senovinė visokia karinė. Ir mes nevarėm į tą angarą. Ir žiūri, gulis kudras vadovanas ant žemės. Blė, pakelsiu, ką žinau, šiukšlai mėras kažkokia. Pakeliu ten nacių vėliavą. Ir man taip jokinga, kad Grimalis spėjo nufotinti, kai jisai kėlė vėliavą. Ir gražiai aš... Klausiu to savininko, kas čia buvo. Ne, nežinau nieko. Kill, marry, fuck. Atsako kiekvienas apie likusius tris. PS. Safo su sombrero atrodo kaip sraigė. Nupieštas sraigė. Yra, nu? Nupieštas sraigė yra. Yra nupiešta, nu. Nu ir ką. Tai davai, kill, marry, fuck. Enough is enough. Ką tu darytum su mumis? Darysim visi, ne? Nu, nėra, kad paleisit nuo manį. Davai, greitai, važiuojam. O, dieve, čia žiauru. Viską žinau. Na, aš irgi žinau. Piščiau, ženičiaus, nužudyčiau. Bet, na, aš viskas. Aš irgi taip. Ai, tik galbės savęs. Tu ženitumai su manim? Taip. O tu su manim? Jo. Bet mes nesipistum. Ne. Bartuševičio, bet supranti, kad su tavim tuoktųsi visi dėl turtų. Po to išsiskirtų iš karto. Ką jūs? Gledkiai bus nejaukų. Man tai... Nors aš manau, kad mes su Safo labai gerai sveitume kaip porą. Nes mes mastom panašiai dažnai. Bet piščiu mantą, žemčiau su kitu mantu, o tave nusbičiau nes myliu labai. Gerai, išsisukai, blėt. Nežiūrėkit mums. Airidai. Mes Airidai jau bučiavomės, tai... Blėt! Tiksliai, va, žiūrėkit, buvo jos kečios, ne? Matė toks nors tūkstamečio žinias. Būtų žiūrė, jeigu būtų iškirpta, tiesiog visą daug bučiavosi. Ten buvo kokias 0-3 sekundės, ne, mūsų bučkis. Žinai, kiek filmavom? Porą valandų, blėt. Mes jau turim visus įmanomus teikus. Gal dar vieną padarom, blėt, kur jau tyčia, matau, kad jau tiesiog jau 25 kartą filmavom. Mes ten buvom prie gatvės, kur visada mašinomis pravažiuoja, ir taip jau ten jau jie bučiuos, ne, tai kartosim, per naują mašiną pravažiavo. Bet bučiuokinės vis tiek. Bet jo, bet keista buvo, kur aš jau sakiau, kad mašiną atvažiuoja, nenaudosim ir jis bučiavo tiesiog. Tai tas on to. Ir keista, kad po to kažkaip vis su kiekvienu teiku visai ir tas daugiau norėjo pridėti. Jo, tai aš galiu, atgalėjom dar pabučiuot, galim pasigrūžit lūpom, taip. Ne, nu nereikia dabar scenarijų, bet tarkim. Kai kartais jūs bučiuodavomės po žodžio kad. Gerai. Nu, tai atsakysim. Po to jau nebėjo stabyti jau nieko, sakai, jau įsibėgėjo viskas. Žem. Tai piščiau tave. Okei. Okay. Nice. Skit, bang, bang. Gerai. Tai nužudyčiau nedaug ir jį. Reikia netaip sakyt. Kis. Gerom, tai gerai. Čia atrodo, aš taip nuolaitų krentu. Aš jau įsigėjau. Kis, pakik. Ką tu man padarytum? Nužudyčiau. O ką su manim? Mary. Kill, marry, fuck. Kugelį, šaltekai ir cepakai. Aš norėčiau... Tu išžagintum iš kugelį, ne tiesiog? Išžaginti kugelį. Aš norėčiau žaginti Google'į, net jeigu jisai būtų nepilnametis. Ne, tai aš nežinau, Google'is best, cepelinai good ir šaltekai. Aš žudyčiau Google'į. Žinai ką, tai tada aš tavęs neveščiau. Šaltekus gal veščiau ir cepakus. Žiūrėkit, dar greičiau, nes ta prasme, čia belė kiek klausimų yra. Pavyzdžiui, kaip manot... Jūs turit laiko? Jo,
Gerai, greitai. Kaip mano, tarp populiarių komikų bairiai sulaukia daugiau ovacijų nei kol kas netaip gerai žinomų komikų, nors bairis geresnis? Manau, kad taip. Jo, čia Simonai, ačiū už klausimą, kuris nedabinai, bet viskas tas toliau. Gerai, kitas. Maikės negausiu, mes tau sakėjome, negausiu. Šiaip tikrai būna, kad, bet kartais būna, kai atvaro, tarkim, žymus komikas į kokį open maiką, iš jo daug daugiau tikisi žmonės. Čia yra dėl to, pavyzdžiui, lygiai taip pat dėl to daug kas iš žymių atlikėjų neina į Euroviziją, nes jiem nėra daug ką laimėti, jie gali žymiai daugiau pralošti. Yeah. Ir man taip juokinga buvo, kad pavyzdžiui, komentaruose po raustais visi sako, o an kiek zaibys Omantas ir ten Airidai mes komediją. Airidui yra sunku, Omantui čia geriausias dalykas eit ne kaip komikui į raustus, nes niekas iš tavęs nesitikė ir tu... Padary kažką, kur iš tavęs juoksis ir tu būsi jau geras, o Airidui reikia įrodyti. Aišku, jam nesisekė, čia kitas klausimas. Bet ne, ką, man pavyzdžiui, aš sakau, Airidas buvo, viskas ten gerai buvo, pasirodyme tiesiog labai jaučiasi, kur ne komikui ateiti į komediją yra žiauriai gerai, bet jeigu kalbant apie va, šitus dalykus, kad kartais neįvertinti yra netokie žinomi komikai, tai aš labai labai pritariu, tam, aš manau, kad kartais žymesni komikai gauna tiek daug iš tikrųjų avansų, kad kartais netgi sužaidžia tik tą kortą ir kai jau visi juokės, nu tai tada juokės visi, bet nu tipo, tai nebūna geriau. Ar įmanoma prišikti puodą, kad šūdas nesmirdėtų? Kaip? Lenkiu nebent. Kuo jums Lenkiu užkliau? Jūs jau Ukmergės esat, kas jums su Lenkiu blogai ir... Marijampolį galėtų skūstis. Mėgstamiausia sekso poza. Su to mama. Aš, pažiūrėjau, esu įvaldęs misionierių labai gerai. Na gerai, nesau. Apšildot bilbarą turė. Ar dirbat su Michael Scott office? Hipotetinis, sorry, pamiršau pasakyti. Liktai aš tai apšilbo Bilbarą. Bilbar, aš nežinau, daug žmonių sako, kad norėtų turėti tokią kaip Michael Scott'o bosą. Ne. Bet čia ir jaučiu yra visiškas peilis. Ne, iš tikrųjų, sorry, apšildot Bilą Barą turė, ar dirbat su Michael Scott'o? Aš nesupratau iš pradžių. Tai tu dabar paskaitėjai antrą kartą mums. Tu čia vienintelis nesupratai, mes jį supratom. Jo, nevykeli tu. Sorry. Bilbaras yra komikas, nuo kurio aš labai užsikabinau už komedijos, tai, nu, tarsi, pirmieji buvo humoro klubas, ir tada buvo Bilbaras, tai aš labai labai dėvinu, ir mes varysim nepasirodymą rugsėjį. Mes jau varėm ir vėl varysim, ir galiu pasakyti, kad tas komikas, kuris apšildė Bilą Barą, jis būtų labai labai vidutiniškas komikas Lietuvoje. Jo. Labai prastas komikas. Ir aš nežinau, ar Baras pasidarė specialiai, kad matytųsi ant kiek jis geresnis, kuo aš nelabai tikiu, čiui, kad ten jo draugelis, kuris gal jam asmeniškai patinka, bet labai labai prastas, žiauri prastas komikas buvo. Tai gal dabar kažkas kitas, manau, apšildo jį. Tai sakai, jo, aš manau, aš tikiuosi. Jo. Visos pasaulio kameros į jūs, turit 5 sekundės eterio, live transliaciją, ką sakot? Savo kalba jūs išvers geriausią frazę, kalba laimi Bakūro lovą šiąnakt. Ne. Ne, labai sunku, blebo, visą laiką yra tie klausimai, kuriais galima prigauti visą laiką. Pavyzdžiui, gerai, seksas su manimi yra kaip filmas, kaip koks filmas? Šrekas. Antras. Kaip antras Šrekas. Nestu asilas. Mes biškai pasakom. Gerai, ne. Ar gali Airidas greitai ištarti kėdutės, ant kurios sėdi pavadinimą? Kuehua. Good. Safueli, kas buvo įkvėpimas dainos jūra banguoja? Ir ar galima tikėtis daugiau tokių hitų? Jo, ir dar parašiu, galiu pridėti prie to pačio, duokit Safui padainuoti. Ne. Ir ar šūdas buvo tikras? Šūdas nebuvo tikras, bet buvo šiaip sudėtinga gaminti, nes mes iš pradžių ten galvom tiesiog privalgyt labai tualetinio popieriaus tą tipo rūdą jau išnaudoji, tipo suglamžiai ten gabalai sukliuotrime, bet nepavyko, tada tiesiog šakalį ten su tampamu popieriu ten spalvot apviniom ir tada visai gavosi šūdas. Tada koks dar buvo klausimas? Aš dabar nesupratau, kai tu paskai gavosi šūdas. Tai kad gavosi šūdas ar kad šūdas? Šūdas. Okay. Jo, aš turiu idėją. Taip, nu? Mes visą laiką ten žiūrime visokius ten Baumilas, Rieručiai, ten Bakur, daro Amplak koncertus.
kur be, aš galvoju, o mes galim, pavyzdžiui, turėti. Ar mes galėtume, mes ne tai, kad pritarsim, bet mes tau paspraksėsim, pavyzdžiui, pirštais ir tokią akustinę versiją iš Giršvūdos pludriuoja. Bet aš visos nepadainuosiu, o čia tiesiog, nu priedai, galim? Galim. Bet tu per kam tu sutikai, reikėjo dar užkurti juos, kad jie plovo. Ar jūs norit ar ne? Bet ar tikrai norit? O gal nenorit tiesiog? Na, davai. Jis buvo pasirengęs šitam. Nusiplėšė dabar šitą. Kitus rūbus turi tiesiog. Viktoras ateina kažkaip. Tai tu pariu pu pu pu. Pradėk spraksėt. Koks tempas yra? Tik pažiūrėk, kaip jūra banguoja, kai kojos vandenį ir laikas sustoja. Jokios problemos manęs nebekamuoja, bet man atrodo, ten šūdas pluduriuoja. Šūdas pluduriuoja, šūdas pluduriuoja, šūdas pluduriuoja, šūdas pluduriuoja. Fantastika, fantastika. Linkėjimui Viktorui. Seni, šitą iškirsim jau čia lemas peržiūrėjai, ne? Važiuojam toliau, važiuojam. Jeigu norit klausimą, imkite iš manęs. Davai, važiuojam. Airidai, prašau. Jeigu reiktų pasirinkti vieną iš kolegų šalia sėdinčių gyvenimą, kurį pasirinktumėte ir kodėl? Jei reiktų pasirinkti vieną iš kolegų šalia sėdinčių gyvenimą, kablelis, kurį pasirinktumėte ir kodėl? Nu, kurio kolegos gyvenimo? Ai. Jau, žinom, kieno klausimas dabar. Aš pasirinčiau, aš Safo pasirinčiau. Aš irgi, įdomu, kaip tame keutė gyvena. Aš norėčiau, kad namai visą laiką čia pat būtų. Aš tai Bartuševičius, vis noriu sodybos tavo. Jo, aš irgi Bartuševičius. Bet nu, sudėtinga būtų, per daug intensyvo, bet ir patogus visai gyvenimas. Ja. Mhm. Ne, aš tai tik sodybą paimčiau. Aš nedirbčiau kaip visai tikrai. Kokia žaskiausia vieta, kur esat pirmyžę? Kelnėse, važiuojam. Šiandien, šiaip iš tikrųjų, okei. Aš šiaip labai daug kur esu. Lygiai tose pačiose kelnėse, kaip ir Grimalis. O buvo tyšykę? Oi, ne, čia kita jau. Sen, čia kita istorija. Gal mes turėtume daryti antrą renginį? Mes klausimui. Pernį metų komandoriuoti buvo porą eventų, kur tik apie tai kalbėjom. Tai... Okay. Kopustėliuose veikia miško broliai. Kaip manot, kas būtų šio laikiniai partizanai? Čia rimtas klausimas. Mm-hmm. Jo. Aš tai manau, kad daugelis, pavyzdžiui, tie, kurie ypatingai kariauja socialiniuose tinkluose, pavyzdžiui, man Karolis Žukauskas būtų tas turbūt, kuris čiųjų būtų toks naujųjų laikų partizanas, kur aš net nemanau, kad jeigu kažkas prasidėtų, kad aš netgi gal taip kontroversiškai skambėsiu, bet man atrodo, kad ir kaip svarbu yra ginti fiziškai šalį, bet žiauriai svarbu dabar ginti informaciškai šalį ir man atrodo, tie, kurie socialiniuose tinkluose sėdėtų ir skleistų žinias, jie lygiai taip pat būtų svarbus, kaip ir tie, kurie fiziškai gina šalį. Bet svarbu, kad jie patys nebūtų pabėgę į užsienį, kad iš ten skleistų. Jo. Man čia yra man vienas gražiausių momentų, kai aš supratau, kad aš tą žmogų, kurį reikia vedžiau, tai kai karas prasidėjo, nu, tas buvo vasario 24, kartais klausia, ką jūs darytume, tai aš galvojau, kad jeigu karas prasidėtų, tai aš griebčiau Jėvą į mašiną, susirinktume viską, kas brangiausia, aš išvežčiau užsienį ir tada grįžčiau gint. Ir tada, kai tik prasidėjo karas, Jėva parašė savo noriavimą į Ukrainą, jeigu reikėtų gydytojų, ir aš supratau, kad jeigu prasidėtų karas, tai jinai mane išvežtų į užsienį ir tada grįžtų į Lietuvą jos gint. Tai aš supratau, kad su tuo žmogum, kurio reikia esu. Mamen! Ar bus į muziejų pastatytas kemperiukas, kai jis taps nelabai naudojamas? Kaip supras, nelabai naudojamas. Bet aš manau, į savo vietą atras. O, gerai. Aš jį žiauri norėčiau dar kartą. Oh my god. Pirmą kartą pasakysim renginį dėl kitų metų. Ką žiūrėkit. Dabar jūs galėsit nuspręst. Bet turėkit omenį, davai adekvačiai vertinkit. Gerai, mums reikia rimtai nuomonės. Kas yra juokingiau? Žodžiu, mūsų garsistai nežinojo, su kuo važiuoti. Iki galo neturėjo šitą mašiną nuomotą, tas autobusiukas. Ir mes galvojam, kad
reikia nupirkti, su kuo važiuot. Dabar du variantai. Su kuo mes beveik garantuoju, kad kita komandiruotė bus. Bus kemperis ir antras automobilis bus arba limuzinas, pirmas, arba katafalka. Kas jūs galvojat geriau yra? Jie nėra brangų šiaip. Katafalka. Nu. Jo, paplokit, kuris labiau patinka. Limuzinas, katafalka. Sakiau. Katafalka, wow. Čia jį katafalką okay. Pirksim. Ir jūs suprantate, ir garsizai taip mėgos galėtų. Jie mėga tam, jisai rimtai taip. O svečio nuotraukas sapo bus katapalto priekį tiesiog, kai atvažiuoja. Su vainiku, rimtai padarysim, liūdį šeimą. Ir visą laiką svečias nusifotkina. Oh my god, gerai. Geriausias ir blogiausias flirtas su mergina. Mano abu atsakymai yra eilėraštis. Neturiu atsakymų. Nežinau. Bet čia furiu. Tai... Nu, vat, žinojau, kad vat, aš jau esu pasakas vienur kitur, bet tiesiog žinau, kad po to supratau, kad blogas buvo sprendimas, sakyt, ten tik pradėjom su vieną panu draugaut, kai man buvo ten 14-15, tai galvo, kaip reit prie to laižiako ir aš sakau, One LT laikai buvo, ir aš sakau, tai gal eto? Ja, nes tiesiog eto reikšto laižiako. Ir tiesiog sako, tai gal ilga bučinė nebent. Tiesiog gavau. Tiesiog daug žvaigždučių. Yeah. Taip tiesiog. Wow. Kiek kainavo techą pravaryt? Išduosime praėję. Aš galiu pasakyti. Su viskuo ir su lempų pakeitimu, su viskuo, viskuo. Be lempų sakyti, nes lempas 500 kainavo. Ne, čia, ne, mažiau kainavo jas. Su viskuo kainavo 5 PM. Tūkstančių. 500 PM kainavo? Jo. Okay. Su viskuo, viskuo. Jo. Patys atsirinksit. Žaidimas, kuris pirmas pririnks skrybelę šiškų? Šiaip geras, labai fainas žaidimas, tikrai. Ačiū visiems 12-mečiams, kurie mums rašo žaidimus. Kam geras. Labai, nu, viskas, kol tiesiog žiauri laikas jau spaudžia, dabar ir lietus. Bet mes, aš žinokit, jeigu nesuklysiu, man atrodo, čia yra ilgiausia ever komandiruoti, kokią mes esam turėję. Ačiū labai. Ačiū, tas buvo. Viskas realiai. Viskas, čia yra užduotis, kurios sunkiai įgyvendinamos, mes panašu, kad priėjom prie pabaigos. Bet davai tada pabaigai kokią nors užduotį padarom, visgi. Davai, padarom, kad tipo gerai užbaigti, ten belia kaip žvengs publikas. Reikėjo prieš tai sakyti prieš renginį, bet davai padarom ką nors. Mes padarysim su šiškom ir skarbėm, bet jūs palaikyt turėsit, bet afigenai. Wow, pas tave visiškai ant lygaus paviršiaus atsistoja skarbė, ble, tu turi. Bet šiškas reik prisirinkti dabar. Mes turim šiškų, ar ne? Šiškas v studiju. Ir ateina apsirengę šiškų kostiumų. Simonas ateina apsirengęs vienas. Ei, davai, iš ten pabėtikit biškį šiškų jiem, jeigu gali. Viena yra. Jūs jau... Ne, dabar. Čia maištas, pirmas maištas oficialus Lietuvoj. Ne, dar nemėtikit, duosim signalą. Tiesiai galvą. Praskėlėt galvą, Airidui, nori... Opa! Laimingi, jeigu jis mikčio, čia jūsų kaltė bus dabar. Davai darom tokį, padovanu, blebe, tikrai netrinksit ir jūs tikrai meluosi dabar. Tiesiog šiškų atneši. Bet atrodo, vaikas mažas atėjo. Nori šiškų mano, kurią pažiūrėt? Kokį magnetuką tu? Jo. Mes esam apsitarę, ką mes darysim. Mes darysim taip. Mes galim mėtyti vienas į kitą. Mūsų tikslas, kad nukristo kito skardinė. Pralaimėjai. Aš negaliu pažiūrėti, bet man atrodo, tu... Ir, tipo, gali mėtyti net nebūtinai skarbę. Gali mėtyti į veidą, pavyzdžiui. Bet matot? Matot? Ne, sen nejautra ten yra jau senokai. Geri 2 mėnesiai, jeigu nesuklysiu. Nesirašau jau dabar, bet... Gerai, tai davai, darom. Turi safai? Jo. Davai, pasiemk, užsimesk ir... Blemba, bet o mes neturim šiškų. Dvieturiu. Davai pameskit. Ne, dar ne dabar, pala. Bet jau akmočia, buvo tikrai aš iš garso girdėjau, kad ne šiš. Dabar taisyklės tokios. Pas ką paskutinį liks kardinė ant galvos, tas laimė. Turiu tokius. Sen, aš tau va taip va. Kam dar pašalinti? Pas mane matot, įsistato. Mano, aš turiu pliusų. Seni, dar vieną. Bum, va to. Va, oh.
gerai, reikia išgerti alų ir tada žaisti. Ne, gerai, gerai, davai, davai. O? O kiek vadimų turim? Ne, tai turim turėti šiškų tol, kol liks vienas, tol, kol liks vienas. O kodėl tu neužsidėjęs? Mes visi žaidžiam. Ką tu čia sraigiau, davai, davai, greit. Paska lieka paskutinė skardinė tas laikas. Palaukit, neturiu šiškų. Tavo bėdą. Šiškų prašyčiau. Skaičiuokit. Ir. Šiškų. 3, 2, 1. Šiškus. Pa. Stafa. Man tai. Gerai, Hebra, su jumis buvo trečioji komandiruotė Airidas, Mantas, Safas. Mes su jumis atsisveikinam iki kitų kartų ir sakom ate. Ačiū! Bet mes galim atsišaukit, aš nesakiau, kad mes galim atsišaukit. Oi, sorry, aš labai atsiprašau, tikrai kažkas suvalgė dabar jau šišką. Gerai, viskas, Hebra, ačiū labai visiems. Ačiū labai. Čiau, čiau, jūs buvote įspūdingi šiandien. Ačiū. Čia buvo viena geriausių komandiruočių. Viena geriausių. Ne, jokai, buvo fienai, ačiū labai visiems. Jeigu kas nors nori pasifotkint, pakalbėt, ateikit, mes čia dar būsim, o tiems sakom iki kitų kartų. Ačiū. Kaip jūs laikotės?